Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną po ilgo laiko mes turėsime išsirink kortą prognozę, kurios efektyvumas ne ką mažesnis nei mėnesio prognozės ar jaunaties pilnaties. Tik išsirink kortą prognozės pliusas yra tas, kad jį galite žiūrėti bet kada, tai yra nėra nustatyto kažkokio tais termino, kad reikia žiūrėti tą savaitę, tą mėnesį. Šio tipo prognozės yra žiūrimos tada, kada jos pasitaiko jūsų kelyje arba tada, kada jūs apie jas prisimenat ir norit jas paklausyti iš naujo. Ir šiandieną mes turėsime 12 variantų, kadangi jūsų žiūrinčių yra labai daug ir tikrai nenoriu jūsų visų sudėti į vieną puodą. Tai padarysim 12 trumpų aiškių prognozių. Jos tinka tiek vyrams, tiek moterims. Kadangi kortą reikia rinktis pagal tai, kuri jums yra maloniausia akiai, kuri jūs kažkaip tais labiausiai traukia, taip, į kurią pirmiausia nukeliavo jūsų dėmesys. Tai gali būti, kad šiuo metu šioje gyvenimo situacijoje jūs trauks viena korta, o po to, kai grįšite po keletos mėnesių ar galbūt net metų, ir tuomet jūs patrauks visai kita korta, taip. Galbūt turite keletą skirtingų gyvenimo situacijų šiuo metu, kurios jūs neramina. Tai pamastykite apie vieną situaciją ir išsirinkite kortą, kuri jūs labiausiai traukia. Tuomet apie kitą situaciją ir vėlgi išsirinkite kortą. Šitos prognozės turi žymiai daugiau laisvės, nėra kažkokių taisyklių, tiesiog ką jums nuojauta sako, kuri jūs kortą labiausiai traukia, galbūt paveiksliukas jums primins kažką iš jūsų gyvenimo. Kažkokia asociacija susijusi su realybė ir jūs užsimanysite pasirinkti būtent tą kortą, taip? Tai būtent šiandien mes turėsime temą, ką jums svarbu žinoti būtent dabar, tada, kada jūs pamatėte šią prognozę. Ir prieš savo akis jūs matote 12 saulės kortų. Visos šitos kortos turi vieną ir tą pačią reikšmę. Saulė tai yra didysis arkanas, bene pati pozityviausia korta iš visų esančių taro kaladėje. Tai pasirinkite kortą ir trumpas greitas pranešimas prieš pradedant. Jeigu žiūrite šią prognozę 25 metų rugsėjo pabaigoje, tai šiuo metu elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com asmeniniams pusmečio ir metinėms prognozėms pirmam 100 užsakymų yra taikoma 30% nuolaida. Tai prognozės įrašymo metu liko apie 40 laisvų vietų, tai jeigu norite įsigyti, paskubėkite, čia yra tokia rudens akcija, kadangi gruodžio mėnuo pas mus visus būna labai užimtas. Tai pasinaudokite rudens pasiūlymų ir įsigykite tas prognozes anksčiau laiko ir už mažesnę kainą. Tai grįžtant prie kortų pasirinkimo, priešais savo akis matote 12 saulės kortų. Tai kaip reikia skaičiuoti kortas? Mes čia turime 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tokia bus jų eilės tvarka. Tai galite susistabdyti vaizdo įrašą, nusiraminti, įkvėpti, iškvėpti ir pasižiūrėti, kuri jūs labiausiai traukia. Ir dabar aš greitai jums parodysiu kiekvieną iš jų iš arčiau, kad galėtumėt paanalizuoti. Na kągi, pradėkime nuo varianto numeris 1. Pirmasis klausimas būtų, kokia yra varianto numeris 1 šiandieninė situacija ir ką variantui numeris 1 yra svarbu žinoti apie šią situaciją. Taip, variantas numeris 1 aiški jūsų ta žinutė. Jūsų variante mažai jausmų ir mažai finansų. Pas jūs pagrinde eina veiksmai ir protas ir panašu, kad kažkas stabdo jūs nuo veikimo ir jums reikės išeiti iš to magiško rato ir pradėti veikti. Pradėkime nuo jūsų pirmų 6 kortų, būtent kokia yra situacija pas jūs šiai dienai.
Jums iškrito didysis arkanas šventikas. Šventikas yra tradicijų žmogus, tam tikros struktūros, kažko tais aiškaus, pažįstamo, komfortiško. Galbūt šalia jūsų yra toksai žmogus, kuris visada sako, kaip tu elgiesi, nedaryk gėdos, prieš kaimynus bus nemalonu, gyvenime turėtų būti taip ir ne kitaip. Arba jūs patys visada buvot labai tokie atsakingi, pareigingi žmonės, taip, ir mes šitoje kortoje būtent matome smegenis ir širdį, taip, va tą balansą, ką pasirinkti. Kartais protas sako vieną, o širdis kitą, taip. Tai va šiuo atveju jūs visada remdavotės protu, taip, nesvarbu, kad ir ką širdis besakytų, kartais tam tikrus dalykus padaryti reikia. Ir tuomet pas jūs labai greitai įsiveržia kažkas tai netikėto, kažkokia tai žinia ar situacija įsibėgėja ar pakrypsta netikėtų kampu, nes jums iškrenta lazdų aštuonetas. Lazdų aštuonetas yra labai greita korta, jinai gali rodyti ir padidėjusią paklausą, pavyzdžiui, jūsų prekiams, jūsų paslaugoms, ar kad užplūsta didelis kiekis laiškų, ar kažkokia tai kelionė, kažkoksai tai fizinis judėjimas, ar kažkokia tai žinia pas jūs atkeliauja, bet raktiniai žodžiai tai yra labai greitai, netikėtai, kažkokia tai galimybė, šansas, žinia atkeliauja pas jūs. Ir tuomet jums iškrenta lazdų dama. Tai šitoje situacijoje gali būti įsipynusi lazdų dama arba tai būsite jūs. Lazdų dama gali būti ugnies stichijos moteris, tai yra avinas, liūtas arba šaulys, arba moteris, kuri mėgsta fiziškai būti labai aktyvi, jai dažniausiai yra sunku nusidėti vienoje vietoje ir jinai mėgsta vadovauti, įsakinėti, taip. Ir jinai dažniausiai imasi pati pirmų žingsnių, jinai nelaukia, kol kažkas jai kažką atneš. Tai pavyzdžiui, ta žinia galėjo atkeliauti iš šitos moters kažkoksai tai pasiūlymas, taip. Arba tai esate jūs. Šita moteris yra ugninga ir rodo, kad žmogus pagavo tą liepsną, tą impulsą ir jisai norėtų imtis to šanso, kuris va čia va atkeliavo. Bet tuomet iškrenta 3 kortos, kurios rodo 0 veiksmų, tai yra įstrigimas, dvejonės, strategijos kūrimas, baimės ir va tas va įsipareigojimo jausmas, taip, kad kažkas mane varžo. Ar tai yra komfortas, ar tai yra tam tikros stigmos įsitikinimai, kuriuos jums visą gyvenimą kažkas tai sakė, taip, kad galbūt šitas darbas nerimtas, ar kas čia per žmogus, kaip jisai atrodo, kur tu su juo išeisi, arba, pavyzdžiui, kažkokie santykiai su žmogumi iš užsienio, taip, ir, pavyzdžiui, jūsų išvaizda labai intensyviai skiriasi ir vėlgi yra ta kažkokia tai stigma, taip, kad kaip jūs žiūrės, ką apie jūs sakys. Arba jūs visą laiką buvot labai pareigingas žmogus dirbantis ofise, o čia atsirado galimybė, sakykime, tapti kažkokios tai muzikos grupės nariu. Ir vėlgi, kaip išeiti iš tų įsitikinimų, taip? Nes kokios jums kortos iškrito? Didysis arkanas pakabintasis. Moteris yra aukštyn kojomis. Kai mes esame aukštyn kojomis, mes žengti į priekį negalim. Taip, tai yra pauzės korta. Ir kai mes esame aukštyn kojom, visas kraujas suteka į galvą. Tai yra metas, kai reikia apmastyti situaciją ir ypatingai galbūt net į ją pažvelgti kitų kampų negu iki to laiko. Taipogi šita korta rodo žmonės, kurie pasiaukoja, kurie gali tarnauti ilgus metus savo antrai pusėje ar savo tėvams ir visiškai pamiršti apie savo poreikius, taip? Ir toks jausmas, kad pas jūs ta tarnystė vėlgi atkeliauja į pirmą planą, taip? Tuomet jums iškrenta lazdų dvejetas. Lazdų dvejete visada yra tos 2 lazdos. Tai yra pasirinkimas vieno iš 2. Pasirinkimas iš 2 bet kokia gyvenimo sritis. Tai, pavyzdžiui, ar eiti į tą darbą, ar pasilikti šiame. Ar pasirinkti tą vyrą, ar tą moterį, ar tą moterį. Kažkam iš jūsų gali būti netgi gyvenimas tarp 2 taškų. Pavyzdžiui, jūs esate vienoje šalyje, jūsų antra pusė yra kitoje šalyje. Jums reikia vis keliauti iš taško A į tašką B, iš taško B į tašką A. Taip, va tas gyvenimas tarp 2 kažkokių tais taškų. Arba, pavyzdžiui, bendravimas per atstumą, nes jūs esate toli vienas nuo kito, taip? Tai galbūt, pavyzdžiui, atsirado galimybė nukeliauti pas tą žmogų.
nes mes turime lazdų aštuonetą tokia kelionių veikli korta, lazdų dvejetą, vad žmonės per atstumą, taip, moterį, kuri nori imtis veiksmų, judėti, keliauti, bet yra šonuose va tos dvi kortos, taip, tai yra šventikas ir lazdų aštuonetas. Kažkas tai riboja, kažkokios tai atsakomybės, pareigybės, kažkokios tai stigmos, kitų žmonių nuomonė. Ir va tas lazdų aštuonetas, pasižiūrėkite, moteris yra įkalinta viduje, taip. Šiuo atveju tas įkalinimas yra tik jūsų galvoje, kadangi mes čia matėme, kad yra galimybė veikti ir judėti į priekį. Lazdos pas mus atsakingos už realius veiksmus, taip, ir pas jūs yra ta galimybė. Kardai tuo tarpu pas mus atsakingi už mintis. Ir va tas įkalinimas yra jūsų galvoje. Tai ar kažkas visą laiką, kol jūs gyvenate, jum įtikinėjo, kad yra taip ir ne kitaip, kišo jums savo požiūrį į gyvenimą ir jūs to patikėjote ir jums dabar labai baisu yra iš to išsilaisvinti? Arba jūs patys turite tam tikrų baimių, su kuriomis reikia padirbėti ir iš jų išsilaisvinti. Tai va tokia situacija yra, kad yra kažkas naujo, yra kažkokia galimybė, yra impulsas judėti, daryti, bandyti, kurti, bet kažkas jūs stabdo. Ar aplinka, ar jūs patys save stabdot, nes niekada, pavyzdžiui, jūs nebuvo tie impulsyvūs žmonės, kurie darytų tai, ką nori. Galbūt jūs visą gyvenimą darėte tai, ką reikia, arba aukojotės dėl kitų. Dabar ateina metas, kai jūs turite tai pakeisti. Ir dabar ką yra svarbu žinoti apie jūsų situaciją. Jums iškrito lazdų penketas. Lazdų penkete mes matome 5 rankas su lazdomis. Tai reiškia, kad yra ne vienas žmogus ir yra kažkoksai tai sąmyšis, sumaištis. Šitų žmonių nuomonės gali labai išsiskirti. Sunku surasti bendrą tam tikrą sprendimą tos situacijos. Tai gali būti, kad jūs turite šalia savęs daug žmonių, kurie vis bando įkišti savo nuomonę, taip. Ir yra viduje pas jūs sąmyšis, sumaištis, ką daryti. Vienas sako taip, kitas sako taip. Mano protas sako tą, mano širdis sako aną, taip. Tai vat šalia jūsų gali būti didelis kiekis žmonių, kurie bando įpiršti savo nuomonę, arba tai yra jūsų vidinis konfliktas, kad atrodo jūs tiesiog plėšoma į 5 dalis. Atrodo ir tą, o gal nei to, nei to. Va tokie jūsų pojūčiai. Tuomet jums iškrenta didysis arkanas pasaulis. Pasaulis yra pats paskutinis arkanas, rodantis tam tikro ciklo etapo pabaigą ir perėjimą į aukštesnį lygį. Taipogi kažkam pasaulis gali rodyti ir būtent tas keliones, nes pasaulio korta rodo kitas šalis, rodo žmonės iš užsienio, žmonės kitų kultūrų, su kitom tradicijom, kurie yra užaugę, verslo partnerius iš užsienio, apskritai keliones į užsienį. Taip, mes matome gaublį ir būtent viskas, kas susijęs su užsieniu. Bet tuo pačiu, kaip ir sakiau, tai yra ciklo pabaiga ir mes turime judėti į priekį, mes turime augti, taip. Ir tuomet jums iškrenta mėnulis, taipogi didysis arkanas. Mėnulis rodo mūsų baimės, mūsų emocijų suaštrėjimą, kad gali būti daug iliuzijų, daug nesupratimo, kas yra tikra, kas nėra tikra. Ar mano baimės yra pagrįstos ar nepagrįstos? Jeigu aš pereinu į kitą etapą, ar tikrai bus taip, kaip kažkas iš šitų žmonių sakė? Galbūt tai yra jų pasaulėžiūra ir jų gyvenimo situacijos, o man likimas turi visai kitas situacijas, taip, ir jos neturi būti tokios blogos kaip tų žmonių. Tuomet jums iškrenta lazdų karalius. Lazdų karalius yra būtent vyrukas ugnies stichijos, tai yra avinas, liūtas arba šaulys. Dabar į ką noriu atkreipti dėmesį. Čia mes matėme tam tikrą aistrą iš moters pusės ir tuo pačiu baimę eiti tos aistros link. Ką reikia žinoti apie tą situaciją? Jau iškrenta vyras. Tai kažkam tai gali būti, kad tai yra santykių tema, ir atkreipkite dėmesį, kad lazdų dama ir lazdų karalius tai yra tos pačios stichijos žmonės. Taip, vėlgi rodo, kad jūs esate panašus, kad tai gali būti poros elementas. Jeigu jūs nežiūrite asmeniniam santykiam, tai gali būti, kad jūs turite paaugti iš lazdų damos į lazdų karalių. Lazdų dama yra iniciatyvi,
jinai turi savo nuomonę, bet jinai taipogi vis dar gali klausyti žmonių iš šalies. Kai tuo tarpu karalius yra brandesnė kortos versija, kuri rodo, kad žmogus nebeklauso niekieno, jisai aiškiai žino, ko jisai nori ir bet kokiu atveju eina to link. Tai vat kažkam tai bus, kad jūs turite subręsti ir pereiti iš tos damos energetikos į karaliaus stiprią energetiką, tai yra neklausyti kitų ir daryti tai, ką norit. O kažkam tai gali būti, kad visą situaciją pakeis būtent vyrukas. Iš jūsų buvo iniciatyva ir abejonės, bet galutinį tašką padės vyrukas arba jum kaip tik pagalba suteiks tas vyrukas ir nuo to visa ta situacija pasikeis. Kad situaciją reikia keisti, tai yra faktas. Labai svarbu yra pereiti į kitą lygį, užbaigti periodą, kur jūs visą laiką vadovavotės tik logika, negirdėjote savo širdies, aukojotės dėl kitų, bijojote išeiti iš savo komforto zonos ir bijojote ką žmonės pasakys. Po lazdų karaliaus jums iškrenta kardų riteris. Kardų riteris yra pats greičiausias riteris, kuris rodo, kad reikia keisti situaciją ir kuo greičiau ją keisti. Kardų riteris jums gali rodyti kažkokią tai žinutę, atėjusią labai netikėtai, kai reikia greitai reaguoti, kai reikia greitai priimti sprendimą, kai reikia greitai atsakyti. Taipogi šitas riteris yra vienas agresyviausių. Galbūt jums reikės pakovoti su tai žmonėmis taip, kurie turėjo kitokią nuomonę negu jūs. Ypatingai jeigu tai jūsų šeimos nariai, taip. Šitas vyrukas, šitas riteris yra labai kovingai nusiteikęs. Reiškia, reikės būti kovingai nusiteikus ir kad ir kas benutiktų, eiti savo tikslo link. Kažkam tai gali būti, kad būtent šitas lazdų karalius jums atneš netikėtą staigę žinutę, kuri pakeis viską, kuri uždarys etapą, kuri pradės naują periodą, taip, kai jūs pereisite į aukštesnį lygį savo gyvenime. Kažkam tai bus, kad kaip tik galbūt reikės pasipriešinti tam karaliui, taip, ar pasipriešinti visiems, kurie nenorėjo, kad jūs imtumėtės tos naujos pradžios. Ir tuomet jums iškrenta didysis arkanas bokštas. Bokštas visada kortoje griūna. Tai reiškia, teks išeiti iš komforto zonos ir seniai įsitikinimai ar, pavyzdžiui, prieš tai buvęs santykių scenarijus turės griūti. Kai bokštas griūna, pamatai reiškia nebuvo tvirti ir jums reikės tos pamatus iš naujo sukurti tvirtus ir tada jau statyti tą bokštą. Pas jūs daug yra tokių netikėtų impulsyvių kortų, taip, tiek čia turėjome lazdų 8, kažkas greitai netikėtai. Tuomet turime lazdų damą, kuri yra gana impulsyvi. Čia mes turime lazdų karalių, kuris irgi yra labai impulsyvus. Čia mes turime kardų riterį, kuris yra pats greičiausias ir gali atnešti kažką labai netikėto ir galbūt ta žinia ar jūsų veiksmas sugriaus tą bokštą. Nes būtent po šitos žinios ir iškrenta tas bokštas, taip, griūnantis bokštas. Tai mes pradėjome su šventiku, tam tikra struktūra, tam tikromis stigmomis, įsitikinimais, kuriuos jūs turėjote ir galiausiai jie sugriūva. Galiausiai kažkas turi griūti jūsų gyvenime. Dabar kaip galima traktuoti visas šitas kortas kartu? Galbūt jūs buvote santykiuose ir tie santykiai pas jūs yra jau ilgą laiką, bet jūsų jie netenkina. Ar tai reiškia, kad jums reikia skirtis? Nebūtinai, tai gali sakyti, kad jums reikia pereiti į naują lygį, kai jūs sugebat atstovėti save, kai jūs sugebat nubrėžti ribas, kai jūs sugebat pasakyti savo antrai pusiai, kokių santykių jūs norite, kaip su jumis tas žmogus turėtų elgtis ir ko jūs tiesiog nepakęsite ir netoleruosite. Jeigu tas žmogus sutinka su jūsų taisyklėmis, griūna visas tas buvęs jūsų santykių bokštas ir jūs galite kurti naują. Jeigu žmogus nesutinka, reiškia, jūs pereinate į kitą etapą be to žmogaus, nes daugiau jūs tokio elgesio su savimi netoleruosite. Jeigu pas jūs atsirado pasiūlymas, pavyzdžiui, persikelti į kitą šalį, užsiimti mylimą veiklą,
bet jūs pergyvenate, ką žmonės pagalvos, čia atrodo nerimtai, ar jūs turite žmogų, kuris visada jūs spaudė būti tose rėmuose. Atėjo metas iš tų rėmų išsilaisvinti, neklausyti kitų žmonių, nesiaukoti dėl kitų, pirmą pasirūpinti savimi. Nes tik tada, kai mes pasirūpinam savimi, visi aplink mus džiaugiasi ir dėl mūsų laimės, ir jie tampa laimingi. Tuo tarpu, jeigu jūs būsite nelaimingi ir bandysite kitus padaryti laimingais, jums nieko nepavyks. Pirmą turite pradėti nuo savęs. Ir panašu, kad jums reikės turėti tvirtą stuburą ir pagaliau daryti tai, ką jūs norite, kad galėtumėt pereiti į kitą lygį. Ir jeigu tai reiškia, kad jums teks prieš pereinant į tą kitą lygį sugriauti kažką tais esamo, ar tai įsitikinimus, ar tai santykių taisyklės, kurios buvo, tai jums teks tai griauti. Arba pasiruošti, kad ateis vyrukas, kuris, pavyzdžiui, sugriaus tai. Galbūt tai antroji pusė, kuris sugriaus visą tai, taip. Arba tai gali būti, kad ateis pagaliau jūsų gyvenimą žmogus, kuris parodys, kad negerai tu gyveni, reikia išnaudoti tą šansą ir dėl to jūs visą tai sugriausite. Bet kokiu atveju mes griaunam stigmas, įsitikinimus ir būtent tą įsitikinimą, kad ką kiti pagalvos, ir būtent tą posakį, kad yra žodis reikia. Tai jeigu pas jūs visada yra žodis reikia ir niekada nebūna noriu, tai ties tuo jūs ir turite dabar padirbėti šiame savo gyvenimo etape. Tai visi, kurie pasirinkote variantą numeris 1, linkiu jums didžiausios sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, paspausti užsiprenumeruoti mygtuką. Na ir jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, tai nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. O jeigu norite šią jūsų dilemą panagrinėti išsamiau, tai apsilankykite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 2. Kokia yra dabartinė situacija pas variantą numeris 2? Bei ką svarbu žinoti variantui numeris 2 apie šią situaciją. Taip, tie, kas pasirinkote antrąjį variantą, panašu, kad komfortas jums kiša koją, yra nauja galimybė, bet jūs bijote išeiti iš to komforto. Kokia dabartinė jūsų situacija? Jums iškrenta monetų devynetas, monetų devynetas yra aukšti finansai, gera finansinė padėtis, kažką jūs užsitarnavote jau šiame gyvenime, tam tikrą stabilumą, tam tikrą saugumą, tam tikrą komfortą. Apskritai monetų devynetas dažniausiai yra pinigai ne šeimos, ne antrų pusių, o jūsų pačių, kažkas uždirbta, užtarnauta, gali būti ir jūsų turtas ar jūsų verslas, kažkas jūsų. Ir jūs jaučiatės komfortiškai, gražiai, saugiai, plius minus kaip ir patenkinti savo gyvenimu. Kaip sakant, nėra kuo skųstis. Tuomet jums iškrenta monetų tūzas. Monetų tūzas yra kažkoksai tai pasiūlymas ir jisai gali būti susijęs su finansais, sveikata arba gali būti santykiai, bet santykiai tuomet ne tie, kur meilė, seilė ar aistra, o kažkas tai labiau apčiuopiamo, materialaus, saugaus, susijęs su išoriniu komfortu. Net jeigu esate kažkokiuose tai santykiuose, kurie galbūt nėra rimti, čia gali būti tas rimtesnis pasiūlymas, taip, kad, pavyzdžiui, persikraustom gyventi kartu. Planuojam kažką rimto apčiuopiamo kartu, arba kaip tik tai bus naujas darbo pasiūlymas. Ar verslo idėja, kažkokia verslo partneriai pas jūs gali ateiti, taip, kažkas tai su finansais susiję, kažkas su materialiais dalykais, apčiuopiamais dalykais. Ir pas jūs atsiranda išgąstis. Jums iškrenta didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis tai yra baimių, iliuzijų korta. Tai yra nakties korta, reiškia, kai mes situacijos nematome aiškiai, taip, būtent rytas už vakarą protingesnis, tai Mėnulis rodo naktį. Kažko jūs nematote, kažkas jums neaišku,
Kažko jūs bijote, galbūt jūs bijote netekti to komforto, taip, ką man eiti bandyti kažką naujo, jeigu kaip ir čia aš esu jau su tam tikru statusu, visi mane pažįsta, gerbia, vertina, ką man eiti ir bandyti. Ir tuomet jums iškrenta taurių ketvertas. Vėlgi taurių ketverte dažniausiai žmogui yra siūlomas naujas šansas, nauja kažkokia tais galimybė, bet ne visada žmogus mato tą šansą arba ne visada nori juo pasinaudoti. Dažnai šitas taurių ketvertas rodo tam tikrą depresinę nuotaiką, apatiją ir vat būtent šita nuotaika pas jūs gali būti susijusi su per dideliu kiekiu komforto. Jeigu jūs jau ilgą laiką esate tame pačiame taške ir niekas naujo pas jūs nevyksta, natūraliai jums yra baisu eiti į kažką naujo, bet tuo pačiu jūs jaučiate, kad viskas, kas yra jūsų gyvenime, taip nuspėjama, kad niekas nebekelia džiaugsmo. Ir vat būtent ta depresinė korta, taip, apatiška korta, kad net jeigu ateina galimybė, jūs arba jos nematote, arba bijote jos imtis. Šalia jums dar iškrenta kardų devynetas. Kardų devynetas tai išvis visos mintis galvoje, vat matome taip 9 kardai sufokusuoti į galvą. Na ten non-stopas jūs sukasi mintis, jūs jų sustabdyti negalite, ypatingai naktį arba prieš einant miegoti. Kai pradeda suktis, tai jūs nežinote, kaip tai sustabdyti. Ir visa tai yra tik jūsų galvoje. Problema yra jūsų galvoje, kad jūs nesugebat sukontroliuoti savo minčių, sutvardyti savęs, taip. Ir tuomet jums iškrenta didysis arkanas pakabintasis moteris aukštyn kojomis. Tai yra pauzės korta, nes kai mes esame aukštyn kojomis, natūralu, kad žengti į priekį mes negalime. Visas kraujas keliauja į galvą, tai reiškia, vėlgi dirba jūsų galva. Mes turime 4 kortas, viena po kitos, kurios rodo, kad jūs nenorite imtis veiksmų, kad jūs esate susifokusavę į savo mintis ir visiškai negalite pajudėti. O kam jums iš tiesų judėti, jeigu jūs pradėjote viską su monetų devynetu, savarankiškumu, nepriklausomybę, jūs galbūt net ne komfortą bijote prarasti, o nepriklausomybę, taip, jeigu tai yra, pavyzdžiui, samdomas darbas ar asmeniniai santykiai rimtesni, kur reikia įsipareigoti rimtai, jūs galvojate, dabar reikės prie kažko tais taikytis, prie kažko tais derintis, o dabar aš galiu daryti viską, ką noriu, kam man to reikia, taip? Tai va tokios įvairiausios mintis ir baimės gali pas jūs atkeliauti. Ir tuomet vat būtent tos 4 kortos rodo, kad yra baimės, yra dvejonės, neaišku, ką man reikia priimti tą pasiūlymą. Ir būtent pakabintasis jums rodo, kad reiktų į situaciją pažvelgti visai kitų kampų, aukštyn kojomis netgi gali būti taip, nes galbūt jūsų esamas kampas nėra teisingas. Ir tuomet, ką jums svarbu žinoti apie šią situaciją? Jums iškrito daug pradžių kortų, apskritai va tų mažųjų arkanų, kurie rodo pirmus žingsnius, ar kurie yra sunumeruoti mažais skaičiukais. Taip, vat jūsų prognozę mes pradėjome su monetų devynetu. Devynetas, po devyneto eina tik 10 ir viskas, daugiau nėra mažųjų arkanų didesnių. Taip, tai devynetas jau rodo, kad jūs esate pasiekę daug, taip. Tuo tarpu, ką reikia žinoti, jums iškrenta daug naujų pradžių kortų. Tai reiškia, bet kokiu atveju jums reikės žengti žingsnį į tą naują pradžią. Nes jums iškrenta monetų dvejetas, lazdų dvejetas, taip dvejetukai, lazdų valetas, taurių valetas, valetai yra maži vaikai arba pirmi žingsniai ir dar taurių tūzas, iš vis nauja ta pradžia, impulsas, kaip čia turėjome monetų, taip čia turime taurių. Tai žodžiu, 5 kortos iš 6 yra tų pirmų mažų žingsnių. Tai jau visos jums kaip ir siunčia tokią žinutę, kad reikia eiti į tą naują, reikia išeiti iš komforto zonos arba reikia pamiršti apie savo nepriklausomumą ir galbūt pradėti į kažką tais remtis, jeigu tai yra santykiai, taip? Tai ką jums svarbu žinoti, jums iškrenta kardų šešetas. Kardų šešetas yra palikimo korta, kai mes turime iš kažkur išeiti, iš kažko išsilaisvinti, netgi gali būti kelionė, persikėlimas į kitą šalį, į kitą miestą, į kitą gyvenvietę, bet kas gali rodyti tą fizinį judėjimą į priekį,
Arba kai mes paliekame senus įsitikinimus, žmonės, kurie yra toksiški, darbovietę, kuri yra toksiška, taip. Galbūt, pavyzdžiui, jūs savo darbovietėj nesijautėt gerai, taip, jūs visą laiką sukote galvoje kažkokias mintis, bet tuo pačiu jūs žinojote, kad, pinigai neblogi, turiu tam tikrą statusą, taip, gal kažkas negražiai su manimi elgiasi ir aš dėl to kenčiu, bet ar verta eiti į kažką naujo? Tai šita korta sako, kad jūs turite išeiti iš toksiškumo, paleisti tas senas stigmas, tas baimės, tuos įsitikinimus, jie į nieką gero jūs neveda. Tuomet jums iškrenta monetų dvejetas. Labai svarbu jūsų atveju atrasti tą pusiausvyrą, balansą. Ar jūsų atveju reikia labai staigiai, impulsyviai, nepamašius bristi į kažką naujo ir ten atkirsti viską iš savo gyvenimo, viską transformuoti? Ne, bet tai rodo, kad jūs turite tam tikras baimės, įsitikinimus ar toksiškumą palikti, kad galėtumėt augti, pereiti į kitą lygį. Ir kad tai padaryti, jums reikia derinti seną ir naują. Savarankiškumą ir gebėjimą pasitikėti kažkuo ir remtis į kažką. Tai gali būti netgi 2 finansiniai šaltiniai, pavyzdžiui, samdomas darbas ir jūsų verslas. Ar tai gali būti netgi darbas ir studijos, taip? Kai kažką jūs derinat, kai yra balansas, kai nėra tik tai vieno pasirinkimo, yra keletas. Taipogi tai yra ir laiko valdymo korta, kai norint suspėti visur ir viską padaryti kokybiškai, reikia labai atidžiai paskirstyti, susiplanuoti savo laiką. Na ir taipogi kartais šita korta gali rodyti, kad reikia peržiūrėti savo pajamas, išlaidas, ką galima pakeisti. Jeigu, pavyzdžiui, jūs bijote dėl finansų, kad jums neužteks finansų, resursų, tai šita korta sako, viską paskiršius atsakingai, jums visko užteks. Tuomet jums iškrenta lazdų valetas. Lazdų valetas pas mus rodo dažniausiai ugnies stichijos vaikus, o ugnies stichijos vaikai pas mus yra impulsyvūs, aistringi, užsidegę, norintys veikti, eiti, daryti, ypatingai viskas, kas susijęs su fiziniais žingsniais, pirmais žingsniais, keliaujam, žiūrim, tyrinėjam, darom klaidas, kažkokios tai kūrybinės veiklos, kur reikia daug judėti, taip. Turėkite to žaismingumo, nebijokite tyrinėti, pamatyti pasaulį. Tuomet jums iškrenta lazdų dvejetas. Lazdų dvejetas rodo, kad yra noras daryti kažką naujo. Pagaliau pas jūs atsiranda tas impulsas. Pagaliau pas jūs atsiranda ta aistra. Taip, apatija yra keičiama tam tikra aistra gyvenimui. Atsiranda noras patirti, pažiūrėti, kas gali dar manęs laukti šiame gyvenime. Bet lazdų dvejetas taipogi sako, susidėliokite strategiją, susidėliokite planą, ką darysite toliau, kokio žingsnio imsitės, taip? Tuomet iškrenta jums dar vienas valetas, taurių valetas. Jeigu mes čia turėjome lazdų valetą, čia mes jau turime taurių valetą, kuris jau rodo vandens stichijos vaikus. Kokie yra vandens stichijos vaikai? Susiję su emocijom, su jausmais, jie yra labai jausmingi, jie yra jautrus, jie gyvena pagal savo širdį. Šiti 2 valetai, tiek lazdų, tiek taurių, yra būtent tie vaikai, kurie gyvena arba pagal savo impulsą netikėtą, arba pagal savo jausmus ir širdį. Jie negyvena pagal logiką, jie negyvena saugiai, komfortiškai, taip, ne, jie gyvena vedini savo jausmų, emocijų. Ir būtent jum, ką svarbu žinoti apie situaciją, kad reikia keliauti į naują pradžią, nebijoti žengti tą žingsnį ir pas jūs atsiranda ir kūrybinis įkvėpimas, ir daugiau svajonių apie ateitį. Nuostabi korta asmeniniam santykiam, taip, būtent kas susijęs su emocijom. Nauja pradžia. Naujas etapas. Jeigu kažkam iš jūsų čia yra būtent dilema dėl asmeninių santykių, pavyzdžiui, yra pasiūlymas jau šeimos pagausėjimui, taip, kad ar mes pribrendome tam žingsniui ir jūs kaip ir bijote, tai jums iškrito 2 būtent vaikų kortos, taip. Ir jeigu jūs bijote, kad jūs nesuderinsite, pavyzdžiui, karjeros su motinystė, tai jums pavyks tai suderinti, nes jums iškrenta būtent tas monetų dvejetas. Pas jūs kaip tik, kaip sakoma, visos čakros atsivers, tai yra
tie vaikai, ta nauja pradžia, kažkas jūs įkvėps. Per trumpesnį laiką galėsite padaryti daugiau, nes atsirado tiesiog aistra gyventi, atsirado įdomumas, taip? Tai vat taurių valetas rodo, kad svajokite, kurkite, darykite tai, kas širdžiai miela. Jūs galite neturėti žmogų, kuris jūs palaikys, kuriam galite atsiverti. Ir tuomet jums iškrenta dar viena labai jausminga korta – taurių tūzas. Pasižiūrėkite, taurė pilna tiek pozityvių emocijų, kad vanduo netrykšta per kraštus. Tai būtent labai svarbu, kad jūs pasinaudotumėt tuo šansu, nes tas šansas jums gali atverti tiesiog aistrą gyventi. Jeigu jūs tos aistros neturėjot, pas jūs atsiras aistra. Jūs priprasite prie to išėjimo iš komforto zonos ir jūs nelėkite staigiai iš to komforto. Taip, jūs žingsnis po žingsnio atsakingai pamastę, viską apsvarstę, apgalvoję. Eikite, darykite tos pirmuosius žingsnius ir jūs pamatysite tiesiog, kaip auga aistra gyvenimui, pasitikėjimas savimi, supratimas, kad gyvenimas nėra toks baisus, kad jisai visada jums nori suteikti kuo daugiau pozityvių kažkokių tais šansų. Tai didžiulės perspektyvos yra, jeigu jūs eisite, bandysite, susikursite strategiją, atversite savo širdį, taip, apskritai pas jūs, ką mes čia galėjome matyti, tai širdis užverta, yra daug logikos, yra daug praktiškumo, komforto, bet pozityvių jausmų nėra, yra tik abejonės, baimės, apatija, depresija. Tuo tarpu čia dėl jūsų veiksmų atsiranda tas vaikiškas žaismingumas, pozityvios emocijos trykšta per kraštus, jūs nueinat į didžiulį pozityvą ir naujas galimybes. Tai ar šiuo metu jūs stabdo komfortas? Ar jūs bijote įsipareigoti? Ar jūs tiesiog esate tas žmogus, kuris galvojate, kad už kampo visada laukia pavojus? Tai šiuo atveju jūs turite išsilaisvinti iš šito mąstymo, nes jūsų laukia labai džiugios perspektyvos, jeigu tik po truputį žengsite į tą naują pradžią. Tai visi, kurie pasirinkote variantą numeris 2, linkiu didžiausios sėkmės jūsų situacijoje. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmąsias 7 dienas nuo jos įkėlimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na, o jeigu norite detaliau išanalizuoti savo šią situaciją, tai apsilankykite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes pasimatysime, kaip visada, jūsų kitose prognozėse. Ate. Taip, variantas numeris 3. Kokia yra jų dabartinė situacija? Bei ką svarbu žinoti variantui numeris 3 apie šią situaciją. Taip, variantas numeris 3, jūsų situacija iš vis tokia juoką net sukėlė, traukiu kortas, kokia yra jūsų dabartinė situacija ir traukiu vieną po kitos ir tiesiog pačios pozityviausios kortos krenta ir taip mintyse galvoju, o kam iš vis reikalingas šitas variantas, o kokia problema pas šitą variantą ir galiausiai iškrito tik viena korta, kuri gali rodyti tą problemytę, kurią reikia spręsti. Tai pradėkime nuo pradžių. Tai gali būti tiek asmeniniai santykiai, tiek darbiniai santykiai, tiek santykiai su šeimos nariais. Jums netgi iškrito ta pati saulė, taip, kurią jūs pasirinkote. Pas jūs iškrito ir labai daug didžiųjų arkanų. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bet pradėkime nuo jūsų dabartinės situacijos aprašymo. Apskritai tai susidaro toks vaizdas, kad galbūt kiti jūs netgi taip mato, kad viskas jums sekasi. Visos pas jūs gyvenimo sritis yra sutvarkytos, sudėliotos į vietas, nes jums iškrenta didysis arkanas imperatorienė. Jeigu esate moteris, tai čia jūs ir galite būti ta imperatorienė. Imperatorienė gali atsipalaiduoti, jinai turi galimybę kurti, jinai turi galimybę būti namuose, jinai turi galimybę rūpintis savimi, yra žmonių, kurie ją myli, kurie grožisi ją, kuriems yra svarbi jos pagalba. Žodžiu, moteris toje savo
stiprioje moteriškoje energetikoje, taip, moteris, kuriai nereikia būti vyriškoj kovingoj energetikoj. Taipogi imperatorienė kažkam gali rodyti nėštumą. Kažkam tai rodo gausą, derlių, gerą finansinę situaciją, kad viskam užtenka. Geras augimo perspektyvas, kad yra galimybė augti, tobulėti, kurti, būtent kaip ir nėštumas, taip, yra tos augimo perspektyvos. Tuomet jums iškrenta dar kitas didysis arkanas įsimylėliai. Vėlgi tai yra poros korta, santykių korta, kažkoksai tai palaikymas, taip, nuostabus meilės santykiai. Kitiems iš jūsų šita korta, jeigu neturite santykių, gali reprezentuoti pasirinkimą tarp dviejų, kadangi tai yra dvynių korta ir dažniausiai jinai gali reprezentuoti, kad reikia pasirinkti vieną tarp dviejų variantų, taip? Kažkokį tai svarbų sprendimą jūs turite priimti. Tuomet jums iškrenta 2 riteriai. Taurių riteris ir monetų riteris. Taurių riteris rodo, kad įgyja pagreitį kūrybinės veiklos arba santykiai, kad perauga į kitą lygį, arba jūs jaučiate, kad jūsų santykiai vis dar auga, kad nėra tos stagnacijos, taip, kad jie vystosi, kad yra kažkur tai tolumoje tikslas, link kurio jūs einate. Monetų riteris kaip tik rodo, kad finansai įsibėgėja. Galbūt tai yra kažkokia tai kūrybinė veikla, kurią jūs užsiemate ir jūs jaučiate, kad yra didžiulės perspektyvos, kad jums patinka tai, ką jūs darote, jūsų širdis džiaugiasi ir tuo pačiu jūs jaučiate, kaip finansinė situacija turi didžiulės perspektyvas ateityje augti. Jūs kiekvieną dieną imatės tam tikrų žingsnių ir jūs jaučiate, kaip jie jūs vis priartina po truputį vis arčiau to jūsų tikslo. Taipogi Saulė, kaip ir sakiau, viena pozityviausių kortų apskritai, jinai rodo, kad jūs galite būti pastebėti, taip, Saulė šviečia intensyviai. Arba jūs visi mato kaip sveikus, gražius, šarmingus žmonės. Arba kad jūs turite viską, taip, tiesiog Saulė šviečia ten, kur jūs einate. Ir pasižiūrėjusi visas šitas kortas galvoju, o kame yra problema, o ką reikia spręsti. Ir tuomet jums iškrito kardų trejetas. Kardų trejete mes matome sužeistą širdį. Kažkam, jeigu esate širdininkai, taip gali būti kažkokios sveikatos problemos, bet žiūrint į visas likusias kortas, ypatingai, kad iškrito Saulė, imperatorienė, nepanašu, kad tai bus sveikatos problemos. Labiau tai yra kažkas tai jūsų viduje, kas jums neduoda ramybės. Išorėje viskas eina pagal planą, jūs einat savo tikslų link, nesvarbu kokia gyvenimo sritis, jūs turit palaikymą, jūs turit pripažinimą, jūs turit komfortą, ramybę. Viskas atrodo nuostabiai, ypatingai kitiems žmonėms pasižiūrėjus į jūsų gyvenimą, atrodo nėra prie ko prikibti. Bet tas kardų trejetas rodo, kad kažkas jūs neramina. Gali būti situacija susijusi su 3 žmonėmis, kadangi tai yra kardų trejetas, 3 kardai. Kažkam tai gali būti meilės trikampis, kažkokios tai vilionės iš šalies. Kažkam tai gali būti darbiniai santykiai, verslo partneriai, kur nėra sutarimo, kuriuo keliu eiti, taip. 3 yra žmonės, jie gali būti labai protingi, išmintingi, bet jų nuomonės ir situacijos matymas visiškai išsiskiria. Tai gali būti ir kažkoksai tai ilgesys. Galbūt jūs norėtumėt, kad situacija vystytųsi greičiau, taip, nes jums iškrito tokios ramios kortos. Taurių riteris yra vienas pačių lėčiausių, monetų riteris yra pats lėčiausias, taip, vandens ir žemės stichijos. Jie eina savo tikslo link, jie mato tolumoje tą tikslą, tas tikslas juos motyvuoja, bet kartais jie pervargsta, kartais jie savimi suabejoja, ar tikrai aš einu tuo keliu, taip? Arba viskas vyksta puikiai, bet vis tiek yra kažkoks tai klausimas, kuris jums neduoda ramybės, kuris neleidžia jums pilnai džiaugtis. Tas kardų trejetas. Ar jūs su kažkuo susipykot, ar jūs ant kažko ilgą laiką laikote pagiežą, pyktį, negalite paleisti, kad, pavyzdžiui, tas žmogus kažkada taip su jumis pasielgė. Nors gyvenimas dabar eina nuostabiai, bet jūs negalite pamiršti, kaip tas žmogus galėjo taip pasielgti. Taip, jūs nesuprantat, nesuvedat tų galų, kad jisai pasielgė su jumis
tada būtent taip, kad jūs atsidurtumėt šitoje harmonijoje, taip, kol kas jūs galite to nesuvest. Na, arba kaip ir sakau, 3 žmonės ar kažkokie tai santykiai, kažkas jums neduoda ramybės, tai būtent kas susijęs su 3 žmonėmis. Ir į ką reikia atkreipti dėmesį, ką reikia daryti, ką svarbu žinoti apie jūsų situaciją, iškart noriu atkreipti dėmesį, kad galiausiai tas kardų trejetas pereina į monetų trejetą. Tai reiškia, yra galimybė bendradarbiauti su tai žmonėmis arba yra galimybė surasti bendrą sprendimą, kaip eiti to tikslo link, surasti kompromisą, kaip tą situaciją išspręsti ir tuomet jums netgi iškrenta 2 asmenybės, būtent kardų karalius ir kardų dama. Jie yra vienos stichijos, oro stichijos, jau rodo, kad jie kaip yra toje poros energetikoje, kad jie sudaro sąjungą, kad jie turi bendrą sutarimą. Tai panašu, kad čia gali būti kažkokia situacija susijusi su jumis ir pavyzdžiui šiais 2 žmonėmis, taip, ir kad pagaliau tas kardų trejetas gali pereiti į tą monetų trejetą, į tą tikrai bendradarbiavimą, nes mes matome, kad šitos 3 merginos pagaliau dirba vieno tikslo link, taip. Yra ta galimybė viską ištaisyti, kad užglaistyti tuos pykčius, neapykantą ar surasti kompromisą. Dabar kaip tą padaryti? Jums iškrito 3 didieji arkanai. Vežimas. Vežimas rodo, kad reikia rasti tą tikslą, eiti to tikslo link, kad ir kas norėtų išmušti jūs iš tų vėžių, eikite to tikslo link. Nepamirškite būtent pagal šią kortą, kad vadžias yra jūsų rankose. Jūs turite kontroliuoti visą situaciją. Jeigu jinai nuėjo ne tuo keliu, jūs turite patys imtis veiksmų, kad tą situaciją pakreipti tinkamu keliu. Kaip pakreipti tą situaciją tinkamu keliu, jums iškrenta pakabintasis, moteris kabo aukštyn kojomis. Kai moteris kabo aukštyn kojomis, jinai negali eiti į priekį, jinai turi staptelti ir pergalvoti visą strategiją, apmastyti, ką daryti toliau. Kraujas teka į galvą, visas veiksmas vyksta mūsų galvoje, ką daryti toliau ir panašu, kad jums reikia pažvelgti į tą situaciją iš kito kampo. Būtent aukštyn kojomis, taip, pasižiūrėti į tą situaciją kitaip, negu žiūrėjote iki tol. Tai ką turite daryti? Jūs kontroliuojate situaciją, jūs nepametat to tikslo, jūs pažiūrite tą situaciją iš kito kampo, galbūt jums teks nusileisti ar būti netokiai kategoriškai, taip, vis dėlto pakabintasis taipogi rodo žmonės, kurie pasiaukoja. Tai galbūt, kad pasiektumėt savo to tikslo, jums šiek tiek reikės pakoreguoti reikalavimus, atsisakyti tam tikrų reikalavimų, taip, ir tuomet jums iškrenta didysis arkanas kvailys, nulinė korta, jinai mums rodo, kad viską tuomet jau galima pradėti iš naujo, nuo švaraus lapo ir panašu, kad tai bus su tais pačiais žmonėmis, taip. Nes mes čia nematėme kortų, kurios rodytų, kad jūs nukertat tuos ryšius. Panašu, kad jums tiesiog reikia galbūt susitikti su tai žmonėmis, pakalbėti, galbūt tai yra jūsų tėtis ir mama, galbūt jie netaip jūs suprato, galbūt jūs buvot labai kategoriški, galbūt reikia kažkaip tai surasti tą derybų tašką, kuris visiems tiktų. Tai jeigu jūs permastot strategiją, imatės iniciatyvos, jūs galite pradėti kažką tais iš naujo. Net jeigu, pavyzdžiui, kažkas atmetė jūsų pasiūlymą, ar jūsų pasiūlymas atrodo nelabai įtikino tos žmonės, pabandykite jūs ateiti antrą kartą. Sakyti, galbūt jūs netaip mane supratote, galbūt aš netaip iškomunikavau savo idėją, aš norėčiau pabandyti iš naujo. Ir jūs vėl susitinkat, taip? Ir tuomet jau jums iškrenta monetų trejetas, kai visi žmonės prieina prie bendro tikslo. Tai pagal šią kortą labai svarbu yra bendradarbiauti. Nebūti vienišais vilkais, tai yra bendradarbiavimo korta, bendruomenės korta. Tai bet kokiu atveju, galbūt, pavyzdžiui, kad pasiektumėte dar aukštesnių tikslų, jums reikia šiek tiek pakoreguoti savo strategiją ir pasikreipti į tos srities specialistus, su kuriais jūs galėtumėte išauginti tą veiklą, tą situaciją į neregėtas aukštumas. Ir tuomet jums iškrenta būtent tas kardų karalius ir kardų dama. Šitie žmonės
vadovaujasi logika, racionaliu, šaltu protu, jie yra informacijos žmonės, kurie gali į save sugerti labai daug informacijos ir ją pateikti aiškiai. Šitie žmonės gali dirbti su komunikacija arba su metalu. Tai komunikacija gali būti teisininkai, notarai, vertėjai, dėstytojai, mokytojai, IT specialistai. Su metalu gali būti ir chirurgai, ir mechanikai, ir kažkokie tai specialistai grožio srityje. Tai kažkam iš jūsų arba bus tos srities profesionalai, su kuriais jūs sudarysite sąjungą ir jums pavyks pasiekti dar geresnių rezultatų. Kažkam tai bus žmonės, su kuriais galbūt nutrūko jūsų ryšys, taip, ar baigėte kažkaip piktuoju ir jūs pabandysite su jais visą tai atnaujinti. Kam neaktuali meilės tema, tai aš galvau, kad įsimylėlių korta, tas pasirinkimas tarp dviejų galėjo būti toks pasirinkimas ar į meilę fokusuotis, ar į pinigus fokusuotis. Nes arba aš galiu būti nuostabus žmogus meilės santykiuose, pilnai atiduodu save 100%, arba aš save pilnai atiduodu finansiniams reikalams, karjerai, pajamoms, bet tuomet jau santykiai pašlyja, taip. Bet nepasakyčiau, kad jūsų kortos rodo dilemą, ką jums pasirinkti. Panašu, kad jums ir tą derint pavyksta. Arba pavyksta derinti ir santykius, ir finansus, arba pavyksta derinti kūrybinės veiklas ir pajamas, taip, kad jūs iš tų kūrybinių veiklų galite užsidirbti, jūs kažką kuriate, jums yra įdomu ir tuo pačiu jūs už tai pinigus gaunate. Bet tas kardų trejetas, ar tai yra kažkokia pauzė, laukimas, nesutarimas, sunku surasti bendrą tą sprendimą, ar tai yra liūdesys, kad situacija yra per lėta, tai kitų žmonių pagalba, bendradarbiaujant ir pasižiūrėjus į situaciją šiek tiek iš kitos perspektyvos, jūs galite pagerinti tą situaciją, tik nepamirškite pasiimti vadelių į savo rankas. Taip, labai svarbu, kad jūs viską kontroliuotumėt. Jeigu situacija nuėjo kažkur ne tuo keliu, jūs turite visas galimybės pakreipti tą situaciją sėkmingų, tinkamų kelių. Galbūt jūs esate grupelėje 3 ir jūs davėte kitam žmogui padaryti tam tikrą užduotį, o tam žmogui nelabai sekasi daryti tos užduoties ir jūs jaučiate, kad ne ten nuėjo situacija, kur aš tikėjausi, reiškia, jūs susigrąžinat savo vadeles ir padarot taip, kad ta situacija vėl ateitų į sėkmės tašką. Tai tokia įdomi jūsų prognozė. Tai visiems, kurie išsirinkote variantą numeris 3, linkiu didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Na ir jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Na, o jeigu norite į šią savo situaciją pažvelgti dar išsamiau, apsilankykite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. O mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 4. Kokia yra dabartinė situacija visų, kurie pasirinko variantą numeris 4? Bei ką svarbu žinoti variantui numeris 4 apie šią situaciją. Taip, variantas numeris 4, pas jūs panaši situacija kaip ir su variantu numeris 3, kai paklausiau, kokia jūsų dabartinė situacija ir jums krito kortos ir aš vis žiūriu jas ir galvoju, o kame čia problema, kame čia dilema, kol galiausiai neiškrito viena vienintelė korta, kuri rodo tam tikrą dilemą, problemą, kurią reikia spręsti. Tai kokia jūsų dabartinė situacija? Jums iškrito didysis arkanas magas, pirmoji korta, rodanti kažką tais naujo. Magas valdo visas 4 stichijas – orą, vandenį, žemę, ugnį. Tai reiškia, kad jisai turi visus resursus, kompetencijas, žinias, kad savo svajones įgyvendintų. Tai gali būti netgi kažkokios tai gana didžiulio masto svajonės. Kai iškrenta mago korta, jinai jums sako, kad
Pagalvojot, padarėt, pagalvojot, padarėt. Tai nėra metas, kai jūs tik tai svajojat. Taip, atėjo metas nuspręsti, kaip eiti to tikslo link. Tuomet jums iškrenta taurių riteris ir taurių dama. Na, taurių stichija rodo apskritai emocijas, jausmus, šiltus santykius, kūrybą, rūpestį. Panašu, kad jūs šalia savęs galite turėti žmogų, kuris rūpinasi jumis, kuris palaiko jūs, ypatingai ta taurių dama gali būti moteris šalia jūsų, jinai gali būti ir vandens stichijos, skorpionas, žuvis, vėžys, arba tiesiog moteris, kuri rūpinasi jūsų emocinę būseną, jūsų išklauso, palaiko, galbūt netgi tai yra jūsų mama, o tas taurių riteris esate jūs, taip, nes kažkodėl iškrito būtent tos pačios stichijos riteris ir moteris. Šiuo atveju riteris yra mažiau subrendęs negu moteris. Galbūt kažkam tai yra santykių tema, tai vėlgi tuomet vyrukas gali būti netoks subrendęs kaip moteris ir reikia imtis kažkokių tai veiksmų, kad pagaliau įrodyti savo rimtus ketinimus. Kitiems tai gali rodyti kūrybinę veiklą, tas taurių riteris yra labai kūrybingas, jisai daro tai, kas miela širdžiai, tai galbūt tas naujas projektas, ta nauja idėja yra, pavyzdžiui, svajonė jūsų viso gyvenimo, jūs ją labai norite įgyvendinti. Turite žmogų, kuris jūs gali palaikyti, bet ateina metas, kai reikia imtis veiksmų ir kontroliuoti situaciją, nes jums iškrenta didysis arkanas Vežimas ir pasižiūrėkite apskritai, kokios vienodos kortos, taip. Tai Vežimas jau yra tokia ryžtinga korta, kuri sako, na taip, svajojam, bet o kur tokie apčiuopiami realūs veiksmai? Jūs turite visas galimybes, jūs turite tam tikrą palaikymą, įkvėpimą, bet o kur realūs veiksmai? Vadžios turi būti jūsų rankose, jūs turite nusistatyti tikslą ir eiti jo link. Ir tuomet iškrenta pakabintasis. Žmogus kabantis aukštyn kojom. Kai kojos yra viršuje, mes žengti žingsnį į priekį negalime. Tai yra situacija, kai visas kraujas nukeliauja į galvą ir reiškia, visas veiksmas vyksta mūsų galvoje. Tai yra pauzės korta, pasiaukojimo korta, galbūt jums reikia paaukoti kažką, kad pasiektumėt savo tikslą, galbūt turite tam tikrus apribojimus iš išorės, kurie jums neleidžia judėti savo svajonės link šiuo metu. Jums labai svarbu yra iš naujo apmastyti, kas ten vyksta ir pažiūrėti į situaciją iš kito kampo. Būtent kitų kampų, taip, netgi gali būti aukštyn kojomis. Ir ta pauzė gali būti susijusi su kita korta, kuri jums iškrito, tai yra šventikas. Šventikas yra įtakingas žmogus, dažniausiai jisai reprezentuoja tam tikras struktūras, kurioms mes priklausom, tam tikrus įsitikinimus, kuriems mes priklausom, vertybės, bendruomenę, kuriai mes priklausom. Na, tai yra labai tradicinių pažiūrų korta ir kadangi jūs priklausote tam tikrai bendruomeniai, kol jie nepasakys jums taip darom, jūs esate pakabinti ore, jūs negalite judėti į priekį, čia yra kažkoksai tai priklausimas nuo kažko. Tas šventikas gali rodyti ir, pavyzdžiui, universitetą, mokyklą. Apskritai šventikas turi raktą ir tik nuo jo priklauso, ar jūs gausite raktą ar ne. Dažniausiai šitam šventikui jūs turite įtikti, parodyti, kad aš esu tinkamas, taip. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad jūs norite vesti moterį, bet tos moters tėtis sako, na, tu man neatrodai pakankamai subrendęs, įrodyk man, kad tai yra geras sprendimas. Arba, pavyzdžiui, jūs turite idėją, kurios įgyvendinimui reikalinga paskola. Jūs nueinate į banką ir bankas sako, kad kol kas mes paskolos suteikti negalime, taip. Arba, pavyzdžiui, jūs įsivaizduojate, kad po keletos metų jūs galėsite studijuoti kažkur užsienį ar Lietuvoje kažkokiam tais ypatingai nuostabiam universitete, bet jūs suprantate, kad jums reikia ne tik pasikaustyti žiniuose, bet ir reikia surinkti tą finansinį fundamentą, taip. Kažkokia tai struktūra jums gali neleisti kol kas judėti savo tikslo link. Arba, pavyzdžiui, jūs turite idėją ir jums reikia savo šeimos paramos, jūsų tėčio ar senelio paramos. Ir tėtis jums pasako, kad
Na, nepyk, bet kol kas aš manau, kad tu nesi pakankamai suaugęs, kad imtumei šito žingsnio. Taip, gali būti pakabinta situacija dėl to šventiko, ar struktūros, kuriai priklausot, ar bendruomenės, ar šeimos nario, arba tai gali būti jūsų įsitikinimai kažkokie. Jūs, pavyzdžiui, esate labai įtakingas žmogus, nuo kurio, pavyzdžiui, priklauso daug dalykų, taip. Galbūt jūs esate atsakingas už šeimą, už tam tikrą grupuotę žmonių. Jūs padedat visiems ir atėjo laikas, kai jūs norit padaryti kažką dėl savęs. Ir jūs suprantat, kad jeigu jūs darysit dėl savęs, jūs turit apleisti visas tas pareigybės. Ir jūs suprantat, kad tokiu būdu jūs nuviltumėt visus tos žmonės, taip? Nu, kažkokios tokios situacijos. Atrodo, jūs turite paramą. Ar gerus santykius jūs turite, stipriau orientuotis į tai, ką jūs turite, žingsnių, kurie perkeltų tą situaciją į dar aukštesnį lygį, parodytų, kad jūs esate atsakingi, parodytų, kad jūs sugebat priimti tinkamus sprendimus, taip, bet yra ta pakabinta situacija. Tai netgi gali būti, kad jūs norite išsikraustyti į kitą šalį, o ten reikia tam tikrų dokumentų, leidimų, vizų. Ir tas šventikas reprezentuoja valstybę. Ir kad jūs laukiate, kada jūs galėsite pagaliau keliauti į tą šalį su tuo leidimu ar ta viza, kurio kol kas dar neturite, taip? Tai ką jums svarbu žinoti apie situaciją, jums iškrito daug lėtų kortų, kurios gali atrodyti labai nuobodžios, ar kai žmogus įsikabinęs į savo komfortą, ar kai reikia atrasti svarbą to lėto proceso, kai atrodo, ne, čia nenormalu, viskas taip lėtai eina, aš tiesiog švaistau savo gyvenimą, bet šitos kortos sako, kad jūs nešvaistote. Tai yra tas evoliucijos kelias, tas brandos kelias, kuris jūs pagaliau subrandins ir subrandins jūs iki saulės. Pasižiūrėkite, jums iškrito būtent tą saulytę, kurią jūs ir išsirinkote. Taip, visa tai nuo mago mes pereisim iki saulės. O kokiu būdu mes pereisim iki saulės? Ką jums reikia žinoti? Monetų trejetas. Monetų trejetas dažniausiai rodo 3 žmonės arba bendruomenę, grupę žmonių. Tai reiškia, nebūkite vieniši vilkai. Jums reikia pagalbos, jums reikia bendradarbiavimo, ypatingai emocinio atsiverimo, nes taurės rodo jausmus. Tai yra, kai jūs su tai žmonėmis galite pasikalbėti atvirai, nuoširdžiai, jie jūs palaiko, išklauso, yra ta pagalba vienas kitam. Tikrai ne vieno žmogaus korta, taip? Tuomet jums iškrenta žinė, tarp kitko žinė ir šventikas sudaro porą. Tai kažkam iš jūsų tai gali būti poros situacija. Ir jeigu mes čia, pavyzdžiui, turėjome nelygiavertę porą, taip, šitas vyrukas netoks subrendęs kaip šita moteris. Tai galiausiai yra prieinama prie to, kad yra lygiaverčiai partneriai, taip? Šventikoje atsirado partnerė žinė, bet kitiem iš jūsų tai nebūtinai meilės santykiai, tai gali būti, kad jūs turite tą tolimą labai didžiulį tikslą, kurio jūs norite pasiekti ir jūs nežinote, kaip pasiekti, ar jūs kažkam turite įrodyti, kad jūs verti to, taip, kad jūs esate brandesni negu tas žmogus iš tiesų mano. Ir ką jums reikia daryti? Labai svarbu tas bendradarbiavimas, ypatingai emocinis ryšys su kitais žmonėmis, kuriems gali tame kelyje padėti. Žinia, kuri iškrito, moteris, kuri vadovaujasi savo intuicija, jinai turi stiprią intuiciją. Ir šita korta gali rodyti, kad ne visada viskas yra taip, kaip atrodo. Labai svarbu skaityti tarp eilučių, pasitikėti savo nuojautą. Ar tikrai jūs to norite? Ar tikrai jūs einate teisingu keliu? Net jeigu, pavyzdžiui, jūs turėsite kažkokią tai sutartį, kontraktą ir viskas atrodys idealu, atkreipkite dėmesį į savo intuiciją. Ar jums intuicija sako, kad reikia pasirašyti, dabar eik daryk, ar jums kaip tik intuicija sako, kažkas ne taip, galbūt reikia palaukti, taip, tai jums reikia bendradarbiavimo, jums reikia intuicijos, išminties. Šita moteris yra labai išmintinga ir jinai turi daug žinių. Jeigu jūs neturėsite žinių, jūs turite surasti žmogų, kuris yra išmintingas, kompetentingas toje jūsų sferoje ir pasikreipti į jį. Na ir tuomet prasideda tokia niūriausioji dalis, tokia nuobodžiausioji dalis. Iškrenta lazdų devynetas. Lazdų devynetas rodo, kad žmogus jau toks mėtytas, traumuotas ir jam šiuo metu yra jau labai sunku. Jisai jau norėtų mesti tą situaciją
ir galbūt eiti kažkokiu lengvesniu keliu, bet Lazdų devynetas sako, nemeskite kelio dėl takelio. Lazdų devynetas jau yra taip arti to rezultato ir jeigu jūs nemesite, o pabaigsite, jūs būsite labai laimingi ir didžiuositės. Na, o kaip jūs galite nesididžiuoti, jeigu jums iškrenta saulė galiausiai, taip? Jūs prieinate to savo rezultato, tas per kančias iš žvaigždės. Bet čia problema, kad jums gali būti nuobodu, neįdomu, jūs galvosite, kad nieko nevyksta, kad jūs švaistote laiką, bet tai nėra tiesa. Taipogi jums iškrenta monetų ketvertas, tai yra santaupų korta. Kažkam tai gali būti tas ilgas laukimas būtent dėl santaupų, nes jūs laukiate, jums reikia, sakykime, metų, 2, kad jūs susitaupytumėte tą sumą, taip pinigai nenukris iš dangaus per naktį. Ir jums atrodo, kad jūs švaistot laiką, arba, pavyzdžiui, jūs norėjote aplikuoti tas studijas būdami tokio amžiaus, o ne tokio amžiaus, bet jūs turite suprasti, kad jeigu dabar nesusidėlioja, reiškia netinkamas laikas, jūs turite ir toliau daryti ir jūs pamatysite po to, kaip saulė tiesiog pradės šviesti ir tiesiog atrodo viskas susidėlioja taip, kaip turėjo būti, viskas eina kaip per sviestą, taip. Tai į šitą gali būti įsipynę būtent finansiniai reikalai. Galbūt jūs norite vestuvių, bet jūs suprantat, kad trūksta santaupų, kad iškelti tą šventę. Galbūt jūs norite stoti į kažkokį nuostabų universitetą, bet vėlgi suprantate, kad trūksta pajamų, taip. Įvairiausios situacijos susijusios su pinigais ir finansiniu komfortu ir santaupom. Galbūt tiek laiko viskas truks, nes jums reikės sukurti finansinį fundamentą. Ir tas finansinis fundamentas atsiranda tik čia. Po to, kai jūs kankinatės, kai jums atrodo, kiek aš čia dar taip tęsiu, taip, tik tada atsiranda tas fundamentas. Bet taipogi monetų ketvertas rodo ir komfortą. Ir dažniausiai tam tikri žmonės nenori paleisti to komforto, jie yra taip įsikabinę į tą komfortą, kad aš nebebandysiu, aš nebekeisiu nieko, aš bijau, gal neverta. Tai labai svarbu turėti balansą ir tą balansą jums rodo saikingumo korta. Saikingumo korta yra aukso viduriuko korta, tai reiškia, jums reikia santaupų, bet tai nereiškia, kad jūs turite nuo ryto iki vakaro būti skupus ir galvoti vien apie pinigus, taip? Jums reikia dirbti ir galbūt neįdomų darbą, bet tai nereiškia, kad jūs negalite leisti savo atsipalaiduoti. Na, jums reikia visame tame kelyje harmonijos. Taip, tas kelias galbūt nebus komfortiškas, kažkas jums nepatiks. Prisiminkite, kad jūs tai darote dėl savo svajonės. Ir nepamirškite, kad visame tame vis tiek jūs galite turėti džiaugsmą ir pasitenkinimą. Ir būtent, kad sukurti tą džiaugsmą ir pasitenkinimą, jums reikia aukso viduriuko ir harmonijos. Tai reiškia, derinkite sunkiai suderinamus dalykus. Neįdomų darbą ir poilsį, išlaidas ir taupimą. Taipogi saikingumo korta yra puikia askezėm, taip kaip reikia save apriboti nuo tam tikrų dalykų sąmoningai dėl geresnės ateities. Na, pavyzdžiui, suprastėjo sveikata, mėgstu saldumynus, galbūt atėjo laikas atsisakyti pridėtinio cukraus ar išbraukti iš savo raciono kavą, ar labai mėgstu naktimis filmus pažiūrėti, bet galbūt atėjo laikas susitvarkyti miego režimą dėl geresnės ateities, kad ateityje turėčiau gerą sveikatą ir galėčiau siekti savo tikslų, taip? Ar galbūt nustoti impulsyviai prekintis internete, kad galėčiau susitaupyti tai savo didžiai svajoniai, nuo kurios aš pajausiu tokią euforiją, kad tiesiog atpirks visas tas kančias, kurias aš turėjau, taip? Tai saikingumo korta jums rodo, kad jūs turite derinti nesuderinamus dalykus, kad pajausti džiaugsmą, harmoniją ir nepamirškite žiūrėti į didesnį paveikslą. Šiuo momentu kelias gali atrodyti vingiuotas su duobėmis, bet nepamirškite, kur link jūs keliaujate. Ir praėjus visą šitą, jums nušvinta saulė. Taip, tas pats pozityviausias arkanas, kuris rodo, kad jūs pasiekėt savo tikslą. Ar tai yra branda, ar tai yra kažkoks universitetas, ar tai yra kažkokia šalis, ar tai yra vedybos, ar jūs kažkam kažką norėjote įrodyti, ar gauti paskolą. Jūs visko pasiekėt. Ir taip kažkam tie pokyčiai ateina, kai jie greitai kažko atsisako, kažką išbraukia, kažką palieka, keičia kryptį. Šiuo atveju nėra jokio atsisakymo,
toksiškumo išėmimo iš savo gyvenimo, didžiulių netikėtų transformacijų, kurios sudrebintų jūsų gyvenimą. Ne, šiuo atveju jūs turite turėti bendrystę su jums mylimais žmonėmis, jūs turite vadovauti savo intuiciją arba pasikreipti į specialistą, kuris jums suteiks aiškesnį vaizdą. Jums reikia daug kantrybės, kad ir kaip gali būti neįdomu, kažkaip suraskite, kaip save pradžiuginti. Jums reikia nepamiršti finansinio fundamento, santaupų, bet taipogi per daug stipriai į tai nesilaikyti, kad tai jau nebūtų apsėdimas arba baimė išvis išeiti iš to savo komforto. Jums reikia askezių, gebėjimo šiandien atsisakyti kažko dėl perspektyvų didžiulių ateityje ir viskas, tokiu būdu jūs pasiekėt saulę. Tai va tokia įdomi jūsų prognozė. Tai visi, kurie pasirinkote variantą numeris 4, linkiu jums didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Na ir jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos paskelbimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko šiam vaizdo įrašui. Na, o jeigu jūs norėtumėt šitą situaciją išnagrinėti detaliau, tai nepamirškite apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 5. Dabartinė situacija pas variantą numeris 5. Bei ką svarbu žinoti variantui numeris 5 apie šią situaciją. Taip, variantas numeris 5 pas jūs. Va čia jau tokia situacija, kur tikrai kažką reikės kirsti, baigti iš savo gyvenimo, išimti ir tik tada pas jūs ateina kažkas tai naujo. Ir jūs pradedat viską su mirties korta, o mirties korta rodo transformacijas, atgimimą. Mes matome, kad čia yra nukertama šita juosta, taip reiškias, tam tikras gyvenimo etapas turi pasibaigti arba transformuotis, kažkokie tais pokyčiai. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad išeinat iš darbo, ar išsiskiriat, ar persikraustot į kitą šalį, ar iš darbingo amžiaus pereinat į pensijinį amžių, ar kaip tik iš studijų atėjo metas pereiti į tą darbingo žmogaus amžių. Ar tai statuso kažkokie tais pokyčiai, ar dalybos kažkokios. Tai kas pas jūs dabar vyksta? Mirties korta rodo, kad ateina į jūsų gyvenimą kažkokios tai transformacijos, kažkas tai baigėsi. Ir po tos pabaigos arba jau tai situacijai einant į pabaigą, pas jūs atkeliauja pakabintasis žmogus, kabo aukštyn kojom. Kai kabi aukštyn kojom, žingsnio į priekį žengti negali, kraujas suplūsta į galvą, reiškia visas veiksmas vyksta galvoje. Žmogus turi apmąstyti, pakeisti perspektyvą, galbūt net pakeisti požiūrio kampą, taip. Taipogi tai yra laukimo laikas, pauzė. Tai ar po tos pabaigos jūs laukiate tos naujos pradžios, mąstote, ką daryti toliau, taip pat būtent analizė vyksta galvoje, arba ne taip greitai ta pabaiga ateina. Galbūt jūs jau laukiate, kada subręs tas momentas, kai jūs galėsite išeiti, atsisakyti, kažką tais pakeisti, taip, nes šalia tos pabaigos transformacijų kortos iškrito pakabintasis ta pauzė, taip, pakeisti požiūrį. Taipogi pakabintasis reprezentuoja žmonės, kurie aukojasi dėl kitų. Galbūt jūs nuspręsite, kad užtenka aukotis dėl kitų, atėjo metas gyventi dėl savęs, taip, arba tiesiog tam tikra laukimo korta. Po to laukimo pagaliau pas jūs ateina kardų tūzas. Kardų tūzas, tūzai pas mus rodo kažkokias tai naujas pradžias, kažkokias tai naujas galimybes. Kardų tūzas gali rodyti viską, kas susijęs su komunikacija. Svarbus kontaktas, svarbus ryšys, svarbus skambutis, svarbus pranešimas, svarbus dokumentai, svarbios sutartys, vizos, leidimai, idėja. Kažkas tai pagaliau gali įnešti į jūsų gyvenimą tą naują pradžią.
Kartais šitas kardas nukerta ir deda tašką, tai tokiu atveju tas nukirtimas būtų kaip ir šitoje kortoje, taip ir šitoje kortoje. Bet panašiau man į tai, kad yra kažkokia pabaiga, kuri bręsta ir pagaliau ateina metas kažkam tai naujam. Ir tuomet iškrenta dvi tokios stiprios kortos, kurios sako, jums iškrito jėgos stiprybės korta ir šita korta sako, reikia elgtis brandžiai, reikia mokėti valdyti savo emocijas. Tai nėra impulsyvi korta. Iš kitos pusės jinai rodo, kad jūs turite pakankamai jėgų eiti savo to tikslo link, ar kažką atkirsti, ar kaip tik kažką tais pradėti. Šitoje kortoje moteris sutramdo liūtą. Liūtas yra jos baimės, kuriuom jinai nebijo pažiūrėti į akis. Taipogi jinai šitą liūtą sutramdo ne agresyviai, o jinai visiškai rami ateina prie to liūto ir tas liūtas jai paklūsta vien dėl to, kad jinai turi stiprią vidinę galią. Ir virš tos moters galvos mes matome begalybę ženklą. Tai rodo, kad dabar iš visatos pas jūs keliauja neribotas kiekis energijos, kad jūs pasiektume to savo tikslo. Bet kad pasiekti, jums reikia elgtis brandžiai, jums reikia nebijoti save parodyti, tai yra liūto korta, liūtai pas mus mėgsta būti ant scenos, taip, jūs turite pasitikėti savimi, jūs turite parodyti savo tą šarmą, jūs turite patraukti kitų žmonių dėmesį ir jūs turite elgtis labai brandžiai intelektualiai. Šalia iškrenta dar kitas didysis arkanas – vežimas. Vežimas rodo, kad jūs turite nusistatyti kryptį ir eiti jos link. Žmogus turi tikslą, pas jį pabunda ta motyvacija, užsidegimas eiti to tikslo link. Ir šitas žmogus valdo situaciją. Vadelis yra jo rankose, tai reiškia, jūs turite kontroliuoti viską, kas vyksta jūsų gyvenime. Jeigu jūs pradedat kažką naujo ir jums kažkas nepatinka, jūs turite tai kontroliuoti. Ar kažką tai keisti, ar sakyti tiem žmonėm, kad jūsų tai netenkina. Taip, jūs turite perimti kontrolę, turite pradėti kontroliuoti viską, kas vyksta jūsų gyvenime ir tokiu būdu jūs atkeliaujate į lazdų ketvirtą, o lazdų ketvirtas yra komforto korta, pagrindo, tam tikro stabilumo po kojomis korta. Panašu, kad jums pavyksta tik tai pradėjus ir prisėmus tą iniciatyvą, taip, ryžtingai einant, jums pavyksta sukurti tam tikrą saugumą, fundamentą. Tai gali būti, pavyzdžiui, netgi, kad jūs pagal šitą vežimo kortą kažkur tais kraustotės, keliaujate ir atkeliaujate į naują būstą. Nes lazdų ketvirtas rodo viską, kas kuria saugumą. Kažkam tai gali būti antra pusė, su kuria jūs galite turėti vestuves, vaikelio gimimas, krikštynos, nes lazdų ketvirtas yra būsto korta ir šeimininių švenčių korta ir dviejų žmonių sukurto fundamento korta. Tai gali būti, kad jums reikia kažką tais palikti, kažkur persikraustyti, kad jūs galėtumėt pagaliau susikurti tą fundamentą. Kam buvo aktualus būsto klausimas, tai gali būti, kad jūs pagaliau, jeigu kontroliuosite situaciją ryžtingai, jūs pasieksite to savo būsto. Kažkam tai gali būti, kad su antraja pusė jums pavyks pasiekti vestuves, harmoningus santykius, tam tikrą aiškumą, stabilumą santykiuose ar šeimos pagausėjimą. O kitiems iš jūsų ateis į gyvenimą tokia ramybė, aiškumas, kad aš esu ten, kur turiu būti ir aš esu labai komfortiškoje vietoje ir man ta vieta labai patinka, taip ir įeina į mano gyvenimą ramybė. Jeigu prieš tai aš bijojau visą laiką toks kaip išsigandęs triušis, kas bus toliau, čia yra jau tam tikra ramybė ir stabilumas. Kažkoksai tai pagrindas, nuo kurio jeigu nori, gali atsispirti, siekti daugiau, jeigu nenori, gali pasilikti, taip. Dabar ką svarbu žinoti apie šitą situaciją. Jums iškrenta velnias ir mes matome grandinėmis supančiotą moterį. Velnias yra visos mūsų priklausomybės, visos situacijos, žmonės, kurie mus riboja, kurie mumis manipuliuoja, nuo kurių mes esame nesveikai priklausomi.
Tai jūsų gyvenime, vat tą mirtį, tą transformaciją, tą, ką reikia nukirst, greičiausiai bus va tas vat velnias. Jūs turit identifikuoti, kas tai yra. Ar žmogus, kuris labai toksiškas, kuris visada manipuliuoja jumis ir jūs tiesiog praradote savivertę. Ar tai yra kažkokia tais toksiška vadovybė. Ar tai yra kažkokie tais meilės santykiai, kurie turi daug kančios ir jokio sveiko paaiškinimo, kodėl jūs esate juose, taip. Kažkas tai toksiško, netgi gali būti jūsų baimės, iš kurių jūs turite išsilaisvinti. Jūs turite išsilaisvinti iš tų grandinių ir panašu, kad jūs pasiruošę tai padaryti, taip? Šalia jums iškrenta taurių devynetas. Taurių devynetas yra labai komfortiška korta. Visų pirma, šita korta gali rodyti žmonės, kurie mėgsta pakelti taurę. Galbūt viena iš tų jūsų priklausomybių, kuri jums kiša koją, yra būtent arba žmogus įnikęs būtent į alkoholį, arba jūs nemokate kontroliuoti savo alkoholio ribų. Taip, ta velnio korta kartu šalia su taurių devynetu gali reprezentuoti priklausomybę alkoholiui. Taipogi taurių devynetas yra aukšto statuso korta, bet šiuo atveju toks jausmas, kad jau žmogaus ego lipa per kraštus. Ir vienas iš tų dalykų, ką jums reikia palikti, gali būti tas ego. Ir taipogi tai yra didžiulio komforto korta. Pasižiūrėkite, vyras jau persigeręs, persivalgęs, pilvas jam užaugęs didžiulis, jisai neturi motyvacijos nieko daryti toliau. Tai viena iš tų baimių, iš tų grandinių, kas jums gali kišti koją, yra komfortas. Jeigu jūs bijote išeiti iš komforto, jūs nepasieksite to naujo etapo, jūs stabdote tą evoliuciją. Geriau yra patiems išeiti iš to komforto ir kažką keisti, nes jūs žinote, jeigu jūs nepakeisite, gyvenimas tiesiog įmes jūs į tokią situaciją, kur jums teks nenorom išeiti iš tos komforto zonos. Taip, tai šiuo atveju yra geriau patiems save sukontroliuoti. Ir tie pokyčiai, galbūt ta transformacija, tai gali būti suvokimas, kad aš gyvenu nesveikai, kad aš nesirūpinu savo kūno sveikata, kad aš turiu daug žalingų įpročių, dėl kurių aš negaliu pasiekti sėkmės, ramybės, arba aš visada esu tokioj nervingoj būsenoj ir kad tos nervingos būsenos nebūtų, aš arba persigeriu, arba daug rūkau, arba dar kažką kitą vartoju, arba nesaikingai valgau. Ir tai gali būti netgi ne tai, kad išėjimas iš santykių ar persikraustimas, o tai gali būti, kad jūs pagaliau nusprendėt, kad jum reikia pagaliau užsiimti savo įpročiais. Ir didžiausia kliūtis, kuri jums trukdo pasiekti aukštumų, yra jūsų įpročiai. Tai tuomet jums iškrenta 3 labai pozityvios kortos, tai yra imperatorienė, gausos korta, kuri rodo galimybę kažką tai sukurti, kas gali augti, būtent kaip mes matome neštukę pavaizduotą, taip, moteris, kuri augina savyje vaikelį, puiki korta augimo perspektyvom, ar verslo, ar santykių klestėjimo, taip, tai yra grožio korta, rūpesčio savimi korta, toks jausmas, kad kortos kviečia jūs pradėti rūpintis savimi, jeigu iki to laiko jūs pamiršote apie save, taip. Tuomet jums iškrenta taurių valetas. Taurių valetas, tarp kitko, rodo vaikus, vandens stichijos. Mes čia turime imperatorienę ir valetą, taip kaip ir šeimos pagausėjimas gali būti, bet galbūt jums ilgą laiką nepavyksta vaikelio susilaukti. Vėlgi, kad susilauktumėt, jūs turit pažiūrėti savo gyvenimą, galbūt pas jūs chroninis stresas, pergyvenimas, jūs visada turite aukštą kortizolio, to streso hormono kiekį savo kūne. Tokiu būdu visi procesai stringa kūne ir nėra harmonijos. Taip, jūs turite susitvarkyti šitus reikalus, jeigu norite būtent šeimos pagausėjimo. Kitiems iš jūsų taurių valetas būtent gali rodyti saikingą vartojimą. Pasižiūrėkite, iš 9 taurių mes pereinam į 1 taurę, taip, ir pasižiūrėkite, ant kiek žmogus pasidaro žvalus, taip, toks šviežias agurkėlis, lyginant kaip šitas vyras atrodo ir kaip šitas vyrukas atrodo, taip.
Kažkam tai gali būti, kad jums reikia išeiti iš tokių toksiškų santykių ir pas jūs atsiras galimybė susirasti va tą tokį šviežią agurkėlį, taip, kažkokie nauji santykiai, kurie neturės to toksiškumo ir kuriuose viskas pavyks labai lengvai, jums nereikės prašyti to žmogaus, kad įsipareigotų ar kad kažkoksai tai bendras fundamentas būtų. Ne, tas fundamentas vat pas jūs atsiranda, taip, bet kad tą fundamentą pasiekti, turi įvykti kažkokia transformacija. Ar jūsų minčių, ar jūs turite transformuoti savo įpročius, ar jūs turite realiai kažkokius tai fizinius pokyčius padaryti. Ir atsiranda va ta vat perspektyva augti, atsiranda tokia kūrybiška nuotaika, šviežia meilė, nauja meilė, kur viskas tik gali vystytis, taip, yra tokia svajokliška nuotaika, norisi svajoti ir atsiranda tikėjimas, kad tos svajonės gali išsipildyti, nes jums iškrenta didysis arkanas žvaigždė. Žvaigždė yra vilties korta. Ir kodėl ta viltis atsiranda? Nes, pavyzdžiui, jūsų sveikata pradeda gerėti, taip, nes jūs pradėjote rūpintis savimi. Tai gali būti, kad pagaliau surandate žmogų, kuris jūs palaiko ir sako, viskas bus gerai. Ir atsiranda ta viltis, tikėjimas, kad ateitis bus pozityvi ir aš tą gerai žinau. Tai kažkas labai gražaus nutinka, kas verčia jūs pajausti va tokį va pozityvą. Didžiulė viltis atsiranda. Taipogi žvaigždė yra matomas dangaus kūnas. Kažkam tai gali būti, kad jūs tampat žinomi, matomi, ypatingai jeigu jūsų verslas susijęs, pavyzdžiui, su estetika, moteriškumu, grožiu, kokybė ir jūs galite pasiekti va tokio rezultato. Bet kitiems iš jūsų va ta viltis pagaliau ateina, kad viskas gali pasikeisti. Ir tuomet jums iškrenta kardų šešetas. Kardų šešetas rodo išėjimą, palikimą toksiškų situacijų savo gyvenime, kad pereitumėt į naują lygį. Tai pasižiūrėkite, mes čia turėjome nukirtimą, mes čia turime grandinės, iš kurių reikia išsivaduoti ir galiausiai jūs paliekate tą situaciją, tuos žmonės ar tam tikrus savo įpročius, jūs turite palikti, taip. Jūs paliekate, kad nukeliautumėt per šitą procesą iki lazdų ketverto. Tai jums šiuo metu reikia suprasti, kad galbūt jūs esate pastrigę kažkokioj nesveikoj situacijai. Galbūt jūs esate didžiuliam komforte, jums visko užteko ir jūs per daug atsipalaidavo, taip, nustojo rūpintis savo sveikata, ar nebeliko gyvenimo tikslų, nebeliko aistros gyvenimui. Turite suprasti, kas jūs riboja ir iš tų grandinių išsivaduoti, tas išėjimas, vėlgi iš to toksiškumo ir jūs tokiu būdu galėsite pasiekti būtent to fundamento, jeigu kažkas norėjote, ar ramybės, ar pagaliau tokios taikos būsenos. Tai pasižiūrėkite, šita moteris yra tokioje ramybėje, tokioje harmonijoje pati su savimi. Tai visi, kurie pasirinkot variantą numeris 5, linkiu jums didžiausios sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, paspausti užsiprenumeruoti mygtuką. Taip pat, jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na, o jeigu norite pažvelgti į savo šią situaciją detaliau, tai apsilankykite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Nu, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 6. Visi, kas pasirinko šį variantą, kokia yra dabartinė situacija pas juos. Bei ką svarbu žinoti variantui numeris 6 apie šią situaciją. Taip, variantas numeris 6 pas jūs tokia per kančias žvaigždės korta. Šiuo metu jūs galite turėti skaudžią pabaigą ar sveikatos problemų, kažkokios tai netektis, praradimai. Net jeigu tai yra natūrali pabaiga, vis tiek yra skaudu, nes jūs buvote prie to pripratę, nes jums iškrenta kardų 10.
Subadytas lavonas negyvas žmogus. Ar galima situaciją prikelti? Ne, nes tai yra lavonas, nereikia net bandyti, reikia eiti nauja kryptimi. Kažkam išėjimas iš darbo, kad ir kaip malonus tas darbas bebūtų, net jeigu jūs norėjote iš jo išeiti, kažkur gilumoje tai buvo skausminga, nes jūs pripratę, prisirišę, taip, įvairiausios va tokios situacijos, kur kažkas baigėsi, kažkas paliekama, arba kažkokios tai procedūros, ar skausmai, ar ligos, taip, kažkas jūs stabdo. Tai prie pabaigos kortos jums iškrenta pradžios korta, jums iškrenta lazdų valetas. Kažkam iš jūsų apskritai, žiūrint į kortas, dabar galvoju, čia gali būti šeimos pagausėjimo tema. Kardų 10 apskritai gali reprezentuoti būtent, kad pasibaigė jūsų kaip poros etapas, prasidėjo jūsų kaip tėvų etapas, nes šalia iškritęs lazdų valetas, vaiko korta, ir jisai gali rodyti, kad ateina jūsų gyvenimo vaikelis. Kitiem, jeigu ne vaikelis, šitas valetas yra ugnies stichijos, jisai rodo norą judėti, bandyti, eksperimentuoti, parodyti save, taip, kas susijęs su fiziniais dalykais, bandymais, kelionėm, judėjimu, atsiranda aistra, taip, kaip ir kažkas baigėsi gerai, ateina kažkas naujo. Šalia vėl iškrenta tokia krizinė korta, monetų 5, kuri vėlgi gali reprezentuoti arba prastą sveikatą, arba finansinius sunkumus. Dažniausiai tai bet kokiu atveju yra komforto zonos netekimas. Taip, kur pas jūs bus komforto zona, jeigu jūs netekote tos komforto zonos ir jums reikia pradėti kažką nuo pradžių. Jūs pradedat, jums galbūt nekomfortiška, bet galiausiai jūs prieinate prie sėkmės. Jums iškrenta taurių 9. Taurių 9 yra pasitenkinimas savimi, puikus, pozityvus rezultatas. Tapšnojate savo per petį, sakote, vis dėlto aš esu šaunuolis, aš esu šaunuolė, kaip aš per tai praėjau. Ypatingai 9 tai pas mus rodo vieną žmogų. Galbūt jūs pajausite, kad jūs turite užtektinai jėgų, ar kad jūs galite vieni be niekieno pagalbos visą tai pasidaryti, taip, praeiti tuos sunkumus. Tai yra ir išaugusio statuso korta, ir geros finansinės situacijos, ir didelio komforto korta. Tiesiog nuostabi korta, taip, tai reiškia per kančias į žvaigždes, vėlgi paminėsiu dar kartą, taip, tuomet jums iškrenta monetų 3. Monetų 3 rodo, kad jūs bandote susikurti finansinį fundamentą. Šita korta kviečia pasitikėti ne tik savimi, bet ir rasti bendražygių, su kuriais jūs galėtumėte tą fundamentą kurti. Tai yra korta, kuri rodo, kad mokykitės, praktiškai naudokite savo žinias, gebėjimus, bandykite kartu su šitais angeliukais, kurkite savo fundamentą. Ir tuomet jums iškrenta didysis arkanas imperatorienė, tai yra gausos korta, tai yra perspektyvų didžiulių korta. Imperatorienė taipogi gali rodyti ir nėštumą. Tai kažkam iš jūsų gali būti, kad ateina naujas etapas, jūs turite vaikelį, finansinė padėtis sunki, bet viduje jūs džiaugiatės, kad tas vaikelis pas jūs yra. Ir jūs bandote sukurti tą finansinį fundamentą ir viskas jums pavyksta, taip, yra didžiulės perspektyvos. Kažkam iš jūsų tas monetų 3 gali reprezentuoti, kad yra dar ne vienas vaikelis ar kad yra minčių apie dar didesnį šeimos pagausėjimą, taip. Bet yra pradžioj tie sunkumai, kažkoksai tai nestabilumas, išėjimas iš komforto zonos. Monetų 5 apskritai visada sako, nebijokite paprašyti pagalbos. Šiti benamiai žmonės eina šalia bažnyčios ir net nežiūri į bažnyčios pusę. Jie žino, bažnyčioje jų laukia šilta erdvė ir pagalba, bet jie net nemato tos galimybės arba tiesiog jų ego neleidžia paprašyti pagalbos. Tai turėkite tą omenyje, kad jūs galite paprašyti pagalbos ir jūs turėsite tą kažkokią paramą, nes jums iškrenta monetų 3. Korta ne vieno žmogaus, taip, yra grupė žmonių, bendruomenė, kažkas jums gali padėti. Dabar, kad jūs išeitumėt iš tos krizės ar tų skausmų ir pasiektumėt tą ramią būseną su daug gausos ir augimo perspektyvų,
Ką jums reikia žinoti apie šią situaciją? Taip, paanalizuokime, kas jums apačioje iškrito. Jums iškrito lazdų dvejetas. Lazdų dvejetas yra analizės korta, sprendimo priėmimas, ką daryti toliau. Ir tai yra strategijos kūrimo korta. Jūs turite nuspręsti, kuria linkme jūs einate ir sukurti strategiją. Galbūt kažkam iš jūsų tie pokyčiai gali būti susiję, pavyzdžiui, net su šalies keitimu. Taip, mes šitoje kortoje dažniausiai matome gaublį, tai gali būti ir kažkokios tai kelionės, arba kad tarp dviejų žmonių yra kažkoksai tai atstumas ir jie bendrauja per nuotolį, ar reikia toli važinėti, kad pasiekti viens kitą, bet dažniausiai tai yra vis tiek pasirinkimas tarp dviejų, ką daryti. Ir šalia jums iškrenta monetų 10, pasižiūrėkite, tai yra puikaus finansinio rezultato korta ir šeimos kaip vertybės korta. Tai jums reikia pasirinkti kelią, kuris veda arba į šeimą, arba į gerą finansinę perspektyvą. Ir apskritai monetų 10 yra susijusi ne su vieno žmogaus biudžetu, o su šeimos. Tai reiškia pinigai jūsų tėvų, jūsų antrosios pusės. Gali būti palikimas, gali būti kažkokios tai šeimos santaupos, investicijos. Ir taipogi kažkas, kas pereina iš kartos į kartą, kas turi labai ilgalaikės perspektyvas, labai stabilias perspektyvas, gražias perspektyvas. Tai kai jūs priiminėjat šitą sprendimą ir mąstot apie strategiją, jums reikia mąstyti, kas jums gali atnešti didelius finansus, jeigu tai yra kažkokios karjeros temos, arba kas jums gali atnešti ilgalaikėje perspektyvą tos aukštus finansus, ne čia ir dabar greitai, taip, o po keletos metų, kas jums gali atnešti tai. Arba netgi kažkokie tais verslai, kurie turėtų vertę ne tik jums, bet ir jūsų vaikams ir anūkams, taip, jeigu tai yra šeimos klausimai, vėlgi mąstykite apie ilgalaikę perspektyvą, ne tik apie dabartinę, bet galbūt, pavyzdžiui, jau atėjo laikas pradėti taupyti bent šiek tiek kiekvieną mėnesį savo tiems kūdikėliams, taip, pavyzdžiui, kad 18 metų jie galėtų įstoti ten, kur jiems reikia, taip, jeigu čia yra būtent tas naujas etapas šeimos pagausėjimas. Na, bet kokiu atveju jūs turite mąstyti, kaip sukurti stabilumą, bendri finansai, bendradarbiavimas, perspektyvos ne tik jums, bet ir galbūt ateities kartoms. Ir šiuo metu gali būti pasimetimas, jūs dar pilnai nesuprantate, kokios yra perspektyvos, arba jūs turite daug baimių, nes jums iškrenta didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis iškelia į paviršių visas mūsų baimės. Ypatingai, kai iš mūsų gyvenimo dingsta komforto zona, mes turime pradėti kažką naujo, yra labai baisu. Bet tuomet jums iškrenta monetų riteris, o monetų riteris yra pats lėčiausias, bet jis yra pats užtikrinčiausias ir jisai eina finansinės sėkmės link. Ir jums sakoma, nemeskite kelio dėl takelio. Kiekvienos dienos mažytis žingsnis yra vertingesnis negu vienos dienos kažkoks rizikingas, intensyvus, taip. Kiekvieną dieną sėjate sėklas, kažką tais darote, tai gali būti, galbūt jūs pasiemate kažkokias tai naujas studijas, galbūt jūs pradedat investuoti, kad gautumėt tą šeimos krepšelį po daugelio metų, taip. Galbūt tai yra rūpestis savo sveikata. Galbūt tai yra žingsnis po žingsnio, bandoma atidaryti savo verslą, kažką tai kurti ryšius, domėtis, analizuoti, taip kažkas, ką jūs darote kiekvieną dieną užtikrintai, kad ir kas be nutiktų dėl savo ateities geriausių finansinių perspektyvų. Ir tuomet jums iškrenta lazdų 6, pasižiūrėkite, vyrukas su laurų vainiku, jisai yra laimėtojas, reiškia, jūs pajausite, kad jūs einate teisingu keliu. Taip pat aplink jį yra pasekėjų, kurie jį vertina, yra įkvėpti jo rezultato, galbūt jūs būsite toks matomas žmogus, kuris galiausiai galės netgi pasidalinti savo kelionę. Ką jums reikėjo patirti, kad jūs pagaliau gautumėte tą sėkmę? Kažkas žiūrės į jūs ir arba parems, palaikys, arba kaip tik žavėsis, bus įkvėpti ir motyvuoti eiti tokiu pačiu keliu, kaip ir jūs ėjote, bet kokiu atveju tai yra nugalėtojų korta. Ir galiausiai jums iškrenta šventė
šventikas didysis arkanas. Tai yra labai įtakingas žmogus, turintis labai daug išminties ir galios ar paveikti tam tikrą bendruomenę, ar įkvėpti. Tai toks jausmas, kad jūs galite pasiekti tą šventiko fazę. Tai yra tradicinių pažiūrų žmogus. Tai yra žmogus, kurio rankose yra raktas ir tik nuo šito žmogaus priklauso, ar jisai jūs įleis į tam tikras naujas galimybės ar ne. Galbūt tai ne jūs, o jūs pasikreipiat pas tokį šventiką, bet jums jisai atidaro visas duris, nes jūs esate nugalėtojai. Tai reiškia, šventikas jūs įsileidžia. Tai gali būti, kad, pavyzdžiui, svajojote apie kažkokias studijas. Jūs priema į tas studijas. Ar galbūt jūs svajojote, kad jūsų vaiką priimtų į tas studijas. Taip, jūsų vaiką priema, viskas gerai. Ar tai yra banko paskola, kuri jums reikalinga. Irgi po šito viso kelio jūs gaunate tą paskolą. Ar jūs tampate kažkokios bendruomenės nariu. Taip pat šventikas yra labai religingas. Gali būti, kad pas jūs atsiranda toks tikėjimas, kad yra kažkas aukščiau, nes taip kaip įsivystė jūsų situacija, be stebuklo momento, pavyzdžiui, yra neįmanoma. Atsiranda kažkokia tokia išmintis, tikėjimas kažkuo tais aukščiau, tikėjimas aukštesniomis galiomis. Gal pradedat tikėti, eiti į bažnyčią taip, ar melstis, kažkas netgi tokio gali būti. Bet kokiu atveju arba jums tas šventikas atidaro duris, arba jūs patys tampate tokiu išmintingu šventiku, kuris turi įtaką, jisai gali būti ir dėstytojų, taip, mokytojų, kažkokiu dvasiniu lyderiu, gyvenimo kaučeriu tam tikrų, taip. Ir galbūt tai yra kelias link jūsų, pavyzdžiui, populiarių socialinių tinklų, jūs viso to galite pasiekti, jūs turite pasiekėjus, yra šventikas taipogi. Taipogi šventikas yra tradicijų struktūros korta ir kad pasiektumėt savo, jums reikia tam tikros struktūros, jums reikia priklausyti tam tikrai bendruomeniai ir apskritai nuostabiausia būtų, jeigu jūs rastumėt savo kelyje tokį išmintingą žmogų, kuris jums padėtų. Tai gali būti realybėje sutiktas žmogus, tai gali būti jūsų šeimos narys, turintis patirties panašioj situacijoje, su kuria jūs susidūrėte, arba tai gali būti apskritai žmogus, kurio filosofija jums yra tinkama ir jūs jį išgirdote kažkur per socialinius tinklus ir jisai jūs įkvepia ir jūs jaučiate, kad su jo žodžiais, su jo ta tokia parama, taip, aš įpučiau tikėjimo pačiu savimi ir tikrai aš galiu padaryti bet ką. Tai jums teks išeiti iš komforto zonos, tam tikrą laiką gali būti tai labai nepatogu, bet tai jūs taip sustiprins, jūs tiesiog pakreips teisingų kelių, po to jūs suprasite, kodėl jums viso to reikėjo ir jūs turėsite rezultatą, ar tai nuostabią šeimą, ar tai labai aukštus finansus ir būsite kaip pavyzdys kitiems. Tai nesvarbu, kad ir kaip atrodytų dabar sunkus tas kelias, ar kad neteisingas tas kelias, ne, galbūt tiesiog savo norų jūs nebūtumėt tuo keliu nuėję, taip, jums reikėjo, kad gyvenimas supurtytų jūs, kad jūs galiausiai praeitumėt visą tai ir suprastumėt, kodėl jūs visą tai turėjot. Tai visi, kurie pasirinkote variantą numeris 6, linkiu jums didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Ir jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos publikacijos, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na, o jeigu norėtumėte šią visą situaciją pažiūrėti giliau, tai apsilankykite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 7. Kokia dabartinė situacija yra pas šį variantą? Bei ką svarbu žinoti variantui numeris 7 apie jų šią situaciją. Taip, variantas numeris 7 panašu, kad jums teks suprasti, kur yra
tikrai potencialas kažkam tais augti ir klestėti, o kur to potencialo nėra ir jūs tiesiog esate, taip sakant, šeriami iliuzijomis kažkokiomis, kurios niekada neišsipildys. Ir jūsų tikslas bus suvokti tai ir atsisakyti, išeiti iš to, kas jums nebetarnauja. Ir būtent tai rodo taurių septynetas. Taurių septynetas yra absoliučiai iliuzijų korta, kur atrodo, pavyzdžiui, arba kad turite didelį kiekį pasirinkimų. Jeigu jums atrodo, kad viskas jums tinka, tai iš tiesų niekas jums netinka. Taip reiškia, jūs pilnai nepažįstate savęs ir nesuprantate, kokios yra jūsų vertybės. Ar visi variantai atitinka jūsų moralę? Kokios yra perspektyvos, kažko reiškia jūs nematote. Ir tas iliuzijas jums reikės naikinti, bet galiausiai jos išnyks arba jūsų dėka, arba taip situacija susidėlios, nes jums iškrenta saulė, o saulė yra pati šviesiausia korta, kuri įneša daug aiškumo. Taip mes iš nakties kortos pereinam į šviesią dienos energetiką, jūs pagaliau suprantat, kas yra negerai. Ir jūs pasišalinat, jums iškrenta taurių aštuonetas. Taurių aštuonetas rodo palikimą, išėjimą. Bet yra tokių kortų, kurios rodo, pavyzdžiui, išėjimą, palikimą to, kas yra toksiška. Šiuo atveju čia nelabai susijęs su toksiškumu, čia yra palikimas to, kas jau nebegali augti. Ar tai santykiai, ar kažkokios tai draugystės, ar darbinė situacija. Jūs jaučiat, kad viskas iš čia aš pasiėmiau, viskas sukaupu, nebėra perspektyvų. Ta situacija, tie žmonės manęs nebeįkvepia, apskritai yra toks nuostabus kompasas. Jeigu jūs jaučiatės, kad tame kambaryje jūs esat protingiausi ir nuostabiausi, reiškia, jūs ne tame kambaryje, taip. Reiškia, visi aplink jūs yra tam tikro žemesnio lygio, ar tai emocinis lygis, ar tai žinių lygis, ar tai potyrių lygis, ir jūs neturite į ką lygiuotis. O kad žmogui būtų įdomu gyventi ir jisai turėtų motivaciją, jisai turi turėti ką lygiuotis. Tai pas jūs tokia situacija, kad yra daug iliuzijų, ir jūs turite pagaliau susivokti. Ir tas suvokimas prasideda nuo jūsų vidaus. Kokie jūsų gyvenimo tikslai, kokios priemonės padės tai pasiekti, ir pagaliau, kai jūs suprantate, jūs išeinate. Dabar grįžkime šiek tiek atgal, nes pradėjau ne nuo to galo. Taip, jums iškrenta monetų dama. Monetų dama, jinai gali būti šitoje situacijoje, arba čia esate jūs. Monetų dama yra žemės stichijos moteris. Gali būti mergelė, jautis, ožiaragis, arba jinai tokio charakterio. Jai reikia apčiuopiamo komforto, jai reikia finansinio stabilumo, jai reikia žinoti, kad su tuo žmogumi, partneriu pavyzdžiui, taip, yra kažkoksai tai sukurtas pagrindas. Ir tas pagrindas yra dokumentų pagalba, kažkokio tai turto pagalba, kažkokio tai sukurto komforto pagalba. Tai negali būti tiesiog tušti pažadai. Šitai moteriai reikia apčiuopiamų, realių dalykų, būtent tai, kas jai sukurtų tą ramybę, saugumą. Tuomet iškrenta monetų valetas. Monetų valetas gali reprezentuoti vaikus, taipogi žemės stichijos, arba gali reprezentuoti kažkokį tai naują projektą, naują galimybę, kažkokį tai potencialą, ypatingai viską, kas susiję su ateities geromis finansinėmis perspektyvomis. Bet šiuo metu čia yra, jeigu pinigai, tai jie maži, nes tai yra vaikiški pinigai. Galbūt tai yra situacija susijusi su jūsų vaiku ir jūsų antrąja puse, galbūt buvo skyrybos ir turi būti priteisti alimentai, bet kažkas ten vyksta ne taip toje situacijoje, kažkokios iliuzijos ar pažadai, kad aš mokėsiu, bet antroji pusė nemoka taip tų pinigų, kuriuos turėtų vaikui mokėti. Arba gali būti, kad žmogus turi tokį vaikišką požiūrį, taip, arba jūs vis dar tikitės, kad ten kažkas pagerės, kad kažkada tie finansai išauks, nes tai moteriai labai reikia tos finansinės padėties. Šita korta gali rodyti studijas, gali rodyti santaupas, kad pradedama taupyti ar pradedama investuoti. Bet kažkas čia dar yra mažo. Jeigu verslas, tai tik tai pradžia.
Jeigu darbo pasiūlymas, tai kol kas didelių perspektyvų nėra, taip, dar mokomasi, bandoma ir tuomet iškrenta imperatorius, jau čia mes matome vyro figūrą, taip, apskritai pasižiūrėkite, kad moteris ir vyras, jie nusisukę į priešingas puses. Tai kažkam iš jūsų dar reiktų atkreipti dėmesį ir į iliustracijas, taip, tarp jų gali būti kažkokia trintis. Imperatorius kaip ir yra labai atsakingas žmogus, arba žmogus su statusu, arba užimantis aukštas pareigas, ir jisai kaip ir turėtų prisimti tą atsakomybę. Bet kažkokios tai yra iliuzijos visame tame. Galbūt šitas imperatorius yra jūsų darbdavys, arba žmogus, kuris turi įtakos jūsų gyvenimui, kažkaip tais jį kontroliuoja, ar tai jūsų tėtis, ar tai jūsų senelis, ar tai jūsų brolis, ar tai antroji pusė, ar tai direktorius, bosas, kažkas tai, kas turi kontrolę tam tikrą. Galbūt jisai pasiūlo tam tikras naujas pradžias, perspektyvas, ar šeimai, ar karjerai, bet jūs turite suprasti, ar tas pasiūlymas tikrai yra perspektyvus, ar tai yra tik iliuzija. O galbūt tas naujas pasiūlymas privers jūs suprasti, kad taip, ten yra perspektyvos, bet situacija, kurioje aš esu dabar, jinai absoliučiai neturi perspektyvos. Ir kad paimti tą šansą, aš turiu kažką palikti, taip, palikti tas iliuzijas. Ar galbūt jūs per pozityviai kažką įsivaizdavot, taip? Jeigu imperatorius ne kitas žmogus, tai gali būti, kad jūs pagaliau nusprendėte prisimti atsakomybę už savo gyvenimą ir jeigu jūs iki tol gyvenot iliuzijoje, kad na gal kažkas kažkaip kažkada ateis, padės, iš dangaus nusileis kažkoksai tai šansas, pagaliau jūs supratote, kad ne, jūs turite prisimti atsakomybę, jūs turite suaugti, jūs turite prisimti visą kontrolę už tai, kas vyksta, ir tokiu būdu jūs nusprendžiat kažką tais palikti, kažkokias iliuzijas, prisimti atsakomybę už savo gyvenimą, tiesiog kažką tais keisti į gerąją, taip? Bet labai čia yra būtent pabrėžiamos tos iliuzijos, ypatingai galbūt su žmonėmis iš praeities, kažkas gali būti kažkoksai tai ryšys, ir vien dėl to, kad jūs seniai pažįstami, ar kad jums širdžiai tas žmogus artimas, jūs tiesiog nematote realybės. Ir va čia jums bus svarbu suvokti, kas turi perspektyvą ateičiai, o kas ne. Ir ką jums svarbu žinoti apie šitą situaciją, būtent iškrenta monetų dvejetas. Monetų dvejetas yra analizės svarstymas per finansinę pusę. Tai reiškia, jūs turite per materialius apčiuopiamus dalykus žiūrėti į tą situaciją. Nesvarbu, ar tai meilės situacija, ar tai darbinė situacija. Jums turi tiesiog pateikti aiškę informaciją, kokio atlyginimo galiu tikėtis, kiek tas atlyginimas gali kilti, ar galime mes iškart pasirašyti kažkokią tokią aiškesnę sutartį. Nieko, kas yra tiesiog ore pamatuota, pas jūs negali būti. Jeigu tai yra santykiai, kažkoksai tai pasiūlymas, kad aš su tavimi būsiu iki gyvenimo galo, iškart vėlgi per tą apčiuopiamą perspektyvą. Ar tu su manim susituoksi? Kur mes gyvensime? Ar tu nori vaikų? Viskas per tokią apčiuopiamą perspektyvą, nes šita monetų dama yra labai žemiška, jai šiti klausimai yra labai labai svarbus. Ir taipogi monetų dvejetas gali rodyti buvimą tarp dviejų, kad jūs nei pilnai į naują brendate, nei jūs norite seno paleisti ir jūs tarp dviejų laviruojate, taip? Ir tam laviravimui gali turėti įtakos taurių šešetas. Taurių šešetas yra nostalgijos korta, pažinčių iš praeities korta. Ir galbūt jūs nenorite kažkokio tai žmogaus paleisti, taip? Nors reikia jį paleisti, jeigu jisai jūs tiesiog tuščiais pažadais maitina. Taipogi jums iškrenta didysis arkanas saikingumas. Saikingumas yra viena lėčiausių kortų, kuris sako, patikėkite, kad yra tas magiškasis laikas. Jeigu kažkas eis lėtai, reiškia, taip turi būti. Taipogi šita korta visada kviečia pažiūrėti į didesnį, platesnį paveikslą. Ne į šiandieninę dieną, o kas laukia po to, po 10, po 5 metų, būtent tas materialus požiūris į gyvenimą. Jeigu aš pasilieku su žmogumi, kuris nesiruošia su manimi tuoktis, taip, o aš jau noriu vaikų, kokia perspektyva?
Nesvarbu, kokios ten iliuzijos pas jūs yra, ar koks prisirišimas prie to žmogaus, kuris yra iš praeities ir jums tiesiog nostalgija ir širdis suspurda kiekvieną kartą jį pamačius. Ar yra realios perspektyvos? Ir vat būtent saikingumo korta sako, kartais dabar reikia atsisakyti skanaus kąsnelio, kad ateityje jūs turėtumėt gerą sveikatą, ar kad prisitaupytumėt pinigų, ar dar kažkaip pasiektumėt savo tikslų. Kuo mažiau skrajojimo, kuo daugiau logikos, racionalių paskaičiavimų, kad ir kokia sritis čia pas jūs bebūtų. Tuomet jums iškrenta moneto aštuonetas. Moneto aštuonetas yra žmogus savo srities specialistas. Žmogus, kuris daro tai, kas jam patinka. Žmogus, kuris nenustoja mokytis. Žmogus yra labai kruopštus, atidus detalėm. Darbas yra atsakingas. Korta rodo, kad reikia įdėti pastangų. Tikėti, kad ateityje jūs turėsite nuostabų rezultatą ir įdėti pastangų. Tai reiškia, kas nebetarnauja jūsų gyvenime, kas yra apipinta iliuzijom, atsisakote to ir paliekate kitą variantą. Na, ar kažkas naujo, ar kažkas esamo, bet jau kas turi tokį pastovumą ir kad tikrai suteiks jums tą galbūt materialinį saugumą, ar yra tam tikros perspektyvos ir kur jūs randat tas perspektyvas, ten jūs tiesiog stačia galva brendat į tą situaciją ir nepaleidžiat jos, dedat pastangas, investuojat. Kaip šita moteris investuoja į savo darbą, visada mokosi, visada bando pasiekti to geriausio rezultato, kokybiškiausio rezultato, taip pat jūs turite rūpintis savo tą gyvenimo sritim. Įsikabinat į tą variantą, kuris turi perspektyvą ir piešit va taip tos sparnus, kaip šita mergina būtent savo drugeliui piešia tuos kontūrus. Tuomet iškrenta lazdų valetas. Lazdų valetas vėlgi yra vaikai, šį kartą ugnies stichija. Kažkam vėlgi gali būti šeimos pagausėjimas, o kažkam tai gali būti, kad atsiranda aistra gyventi, atsiranda aistra noras tyrinėti. Jūs pajaučiat, kad tikrai viską gerai darėt. Jeigu iki to momento buvo kažkokios dvejonės, ar laviravimas tarp dviejų, ar kažkokia nostalgija, ar labai lėta korta sakanti, kad pasiaukokit dėl geresnio rytojaus, taip, ar tas kruopštumas, darbštumas, laiko investavimas, tai jau šita korta sako, kad atsiranda kažkoks lengvumas, atsiranda kažkoks užsidegimas, tyrinėti, bandyti, gyventi tiesiog, taip. Ir tuomet jums dar iškrenta ir lazdų devynetas, o lazdų devynetas rodo, kad moteris jau gyvenimo mėtyta, bet jinai viską atlaikys. Jinai suprato, kad jinai yra stipresnė negu jinai manė, mes matome būtent ant jos kūno žaizdas, taip, jos yra užgijusios. Taip, jinai gali turėti tam tikras ribas. Gali būti, kad jūs taip lengvai jau nebepasitikėsite žmonių žodžiais. Galbūt dingo jūsų tas vaikiškas naivumas kažkoksai, tai taip. Galbūt jūs prieš prisileidžiant prie savęs žmogų, jūs duosite jam tam tikrų išbandymų, žiūrėsite, ar žmogus praeina tos išbandymus ar ne, bet jūs turėsite jau daug išminties. Ir gali būti čia nuobodu. Vėlgi tokios gan ramios visos kortos sakančios, kad daryk tai, ką darai, ten, kur esi, taip. Korta gali būti nuobodi, bet jinai sako, kad rezultatas bus to vertas. Nemeskite kelio dėl takelio. Jeigu jums kažkas nusibos, investuokite daugiau laiko. Atneškite į tą situaciją daugiau gyvenimiško džiaugsmo, žaismingumo. Bet jeigu tikrai ten yra perspektyvos ir kažkas ten auga, tai ir likite ties tuo variantu. Visada norisi, aišku, kažkokio varianto, kuriame greitai daug aistros, gyvenimo džiaugsmo, bet dažnai tokiuose variantuose yra daug iliuzijų ir nėra perspektyvų. Šiuo atveju jūs turite geras perspektyvas, bet reikia įdėti pastangų, reikia investuoti laiką, pinigus, reikia pramerkti akis, nusimti rožinius akinius, taip ir pagaliau suprasti, koks jūsų tas gyvenimo tikslas, kaip jūs norite nugyventi savo gyvenimą. Bet kaip ir sakiau, galiausiai jūsų tos iliuzijos dingsta. Pas jūs atkeliauja saulė ir jūs pereinat į kitą lygį.
Tai visi, kurie pasirinkot variantą numeris 7, linkiu jums didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos publikacijos, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na, o jeigu norite detaliau pasižiūrėti šią situaciją, apsilankykite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 8. Kokia situacija pas visus, kurie išsirinko variantą numeris 8? Bei ką svarbu žinoti variantui numeris 8 apie jų šią situaciją. Taip, variantas numeris 8. Na, jeigu kiti variantai galėjo turėti daug skirtingų reikšmių, tai pas jūs čia aiškiai kažkokios tai išdavystės, sukrėtimai, kas susijęs su santykiais asmeniniais, verslo, draugais, kažkas tokio. Kažkam iš jūsų tai gali būti, kad turėjot net ne vieno, o 2 sukrėtimus, tokius supurtimus, nes, sakykime, vieno neužteko, o kitiem gali būti, kad po tos išdavystės jūs kaip tik sutikote žmogų, kuris parodė, kad gali būti viskas kitaip ir tokiu būdu jūs sėkmingai pabaigėt vieną etapą ir išėjot į kitą sėkmingesnį etapą. Ir pradėkime nuo pradžių, jums iškrenta kardų trejetas. Kardų trejetas rodo arba 3 žmonės santykiuose, arba kad 3 žmonės nesutarė dėl kažko, nepavyksta rasti kompromiso. Bet šiuo atveju čia greičiausiai bus išdavystė, kažkas jūsų širdelę sužeidė, įskaudino, pasielgė netikėtai. Ir daug yra trejetų, kurie rodo būtent meilės trikampius. Aišku, gali būti, kad tas trečias žmogus ne kita moteris ar vyras, o kad ir įsivėlęs tėtis, mama, kažkas, kas trukdo santykiams, taip. Bet šiuo atveju po to jums iškrenta kardų šešetas. Žmogus išeina nuo to toksiškumo, bando tai paleisti, ar fiziškai, ar emociškai. Kažkam iš jūsų čia bus toksai scenarius, kad jūs sužinot apie išdavystę, jūs išeinat nuo to toksiškumo, tuomet jums iškrenta didysis arkanas bokštas, jūs sugriaunat viską, kas buvo iki to laiko statyta, nes suprantat, kad nebėra prasmės su tokiais pamatais gyventi, tai pamatai nebuvo tvirti. Tuomet jums iškrenta taurių šešetas. Taurių šešetas rodo arba žmogų iš praeities tam tikrą nostalgiją, kurią jūs jaučiate po šio užbaigimo, arba kaip tik, kad pagaliau sutinkate savęs vertą žmogų, kuris pasiruošęs į jūs investuoti savo laiką ir energiją. Taip pat jums iškrenta taurių trejetas, kuris gali rodyti, kad jūs gaunate ar šeimos, ar draugų palaikymą ir jūs sugebat po šitų skaudulių atsigauti ir tokiu būdu jūs pilnai pabaigėt tą periodą, nes jums iškrito pasaulio korta, o pasaulis rodo tam tikrą perėjimą į kitą lygį, nes viskas, šitame lygyje jūs jau visas pamokas išmokot, supratot, suvirškinot, atsisveikinat ir keliaujat toliau, taip. O kažkam iš jūsų gali būti tokia situacija, kad jūs gavot vieną sukrėtimą, tai yra kažkokia išdavystė, apie kurią sužinojot, ir jūs nusprendžiate, kad na gerai, viskas, pamirškime mes tai, nieko tokio, visiems pasitaiko, ir tada jums iškrenta bokštas. Dar vienas sukrėtimas šokiruoja jūs labai labai stipriai. Ir gali būti, kad jūs tam žmogui atleidote, nes jūs su juo turite daug prisiminimų, bet iškrenta dar kartą trejetas. Mes čia turime kardų trejetą, mes čia turime taurių trejetą, mes čia turime monetų trejetą. Trejetai dažniausiai rodo 3 žmonės situacijoje. Tai gali būti, kad vienos išdavystės jums nepakako, jūs nusprendėt, kad gerai, pamirškim, viskas gerai, kažkaip gyvensim toliau ir gavosi, kad jums babach dar kartą trenkia, taip vėlgi gavosi, kad ne viena moteris yra santykiuose ir pasižiūrėkite, čia toks, kaip sakant, moterų haremas, taip. Ir viskas jau ties čia jūs galėjot suprast, kad reikia baigti tą ciklą, reikia baigti tą periodą ir iš šitos situacijos išeiti, taip.
Tai vat kažkam bus vienas kartas, kažkam bus porą kartų, netgi gali būti, kad netikėtai žmogus sužeidė jūsų širdį išsiskirdamas su jumis. Gali būti net ne išdavystė, o kad jūsų širdis sužeista, nes netikėtai sužinojote, kad kažkas nori su jumis nutraukti santykius, taip, bet greičiausiai tai čia bus, kad buvo išdavystė, jūs bandot išeiti nuo to toksiškumo, griaunat viską, kas buvo, net ir tuos melus prisiminimus, turit tam tikrą palaikymą ir tokiu būdu išeina, taip, kažkam šeimos palaikymas, o kažkam ateina naujas perspektyvus kažkoksai tai žmogus, taip, su kuriuo jau galima kurti kažką tais geresnio, ar tai draugystė, ar tai asmeniniai santykiai, ar tai verslo partnerystė. Ir dabar ką jums svarbu žinoti apie visą šitą situaciją? Vėlgi jums iškrenta monetų trejetas. Taip, monetų trejetas rodo ne 2 žmonės situacijai, o 3 žmonės situacijai. Tuomet iškrenta kardų septynetas. Kardų septynetas rodo kažką tais paslėpto, nešvaraus, su žema morale, kad kažkas gali vykti už jūsų nugaros. Arba už jūsų nugaros visa tai vyksta, arba gali būti, kad jūs susitikinėjote ne su vienu žmogumi, taip, kitam už nugaros. Tai taip pat iškrenta taurių karalius. Taurių karalius gali būti vandens stichijos vyrukas, skorpionas, vėžys, žuvis. Tai arba jam už nugaros visa tai vyko, arba jisai visa tai darė. Žmogus, kuriam labai svarbi yra meilė. Šitas žmogus yra jausmingas, gali būti ir labai kūrybiškas, kažkoksai tai menininkas, taip. Šitiem žmonėm reikia meilės. Tuomet iškrenta monetų dvejetas, vėlgi balansavimas ant 2, taip. Vėlgi gaunasi, kad nėra to vieno pasirinkimo. Ir galiausiai prieinama prie to, kad iškrenta lazdų riteris, o lazdų riteris yra tas žmogus, kuris imasi iniciatyvos, kad reikia kažkaip viską pabaigti, greitai keisti, transformuoti, pranešti žinią, imtis veiksmų, galbūt net susikrauti lagaminus ir išeiti, taip. Ir tuomet jums iškrenta galiausiai taurių aštuonetas, kad jūs pribręstate išeiti iš to, kas jau nebetarnauja, kas jau nebenaudinga. Jūs pagaliau priimat sprendimą. Arba jūs sužinot, kad už jūsų nugaros vyksta tam tikros apgavystės, išdavystės ir jūs nusprendžiat iš to pasitraukti, o galbūt jūs buvot su 2 partneriais ir jūs pagaliau suprantate, kas turi perspektyvą, o kas neturi perspektyvos ir ką reikia palikti, kur link eiti, taip, galbūt jūs nuspręsite apskritai abu žmonės palikti, bet šiuo atveju taurių aštuonetas rodo tokią situaciją, kai žmogus palieka tai, kas jau nebetarnauja. Pavyzdžiui, santykiai neauga, nėra jokio įkvėpimo, nėra jokios motyvacijos, yra tiesiog pasiektas maksimumas. Jūs matot, kad tas žmogus nieko nenori daryti, kad ir ką jūs jam besakytumėt, 0 reakcijos, taip, 0 pokyčių ir jūs nusprendžiat, kad reikia kažką keisti. Tai vat tokiu būdu jūs pasiekėt tą ciklo pabaigą, taip. Dabar į ką svarbu atkreipti dėmesį, kad pagaliau reikia nebetęsti tos situacijos, o ją pabaigti ir kuo greičiau. Ir būtent tas bokštas, kuris jums krito, gali rodyti, kad jūs nusprendžiate viskas, aš daugiau nebekentėsiu, einu ir viską baigiu, taip. Jūs turite atpažinti, kur čia vyksta šita negera situacija, tie nešvarūs dalykai, kažkas už jūsų nugaros. Kas būtent taip elgiasi? Ar čia yra jūsų veiksmai? Ar kažkoksai tai žmogus taip su jumis elgiasi? Monetų trejetas jau lyginant su kardų trejetu ir taurių trejetu, monetų trejetas jau rodo tam tikrą perspektyvą, bet jūs turite kitą kartą prieš einant į tos santykius patikrinti, ar tikrai yra perspektyvos, ar nėra kažkas daroma už jūsų nugaros, ar jūs nesate su rožiniais akiniais. Galbūt šitas vyrukas yra būtent ta jūsų nauja meilė, kuri ateina, taip. Tai vėlgi, jeigu šitas vyrukas, tai jūs tuomet turite jausti, kad galima su juo sukurti stiprų, tvirtą fundamentą, kad yra perspektyva, kad nėra taip, kad jūs esate nenuoširdus su to žmogumi, ar kad jisai su jumis nenuoširdus. Jūs nebegalite balansuoti ant 2 monetų, jūs tuomet jau turite, jeigu pasirenkat tą naują vyruką, būti tik tai su juo ir užsidegę pilni aistros
eiti į tą naują etapą, kilti laipteliu aukščiau, taip? Tai daugeliu iš jūsų čia bus išdavystės, ar iš jūsų pusės, ar iš kitos pusės, bet kokiu atveju jums yra kvietimas kuo greičiau iš viso to išeiti, apsispręsti, kur link jūs einate, ką jūs renkatės, ar jūs nieko nesirenkat, visus paliekat ir einat tolyn. Tai gali būti skaudu, tai gali būti nemalonu, jūs jau įsivaizdavot, kad yra tam tikras fundamentas, jūs siejo galbūt ilgi metai pažinties, galbūt jūs nuo vaikystės, galbūt jūs nuo paauglystės, yra didelė nostalgija, daug stiprių emocijų, bet jūs turite pagaliau suprasti, kad reikia gerbti save, reikia dėti pastangas tik į tuos santykius, kurie turi tam tikras perspektyvas. Ir tai nesvarbu, ar tai yra asmeniniai santykiai, ar tai yra darbiniai kažkokie ryšiai, ar tai yra šeimos nariai. Labai svarbu, kad jūs nesimarinuotumėt toj situacijoj, o kažkaip sėkmingai iš jos išeitumėt ir kiltumėt laipteliu aukštyn. Tai visi, kurie pasirinkot variantą numeris 8, linkiu jums didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos publikacijos, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na, o jeigu norite į visą šią situaciją pasižiūrėti detaliau, tai nepamirškite apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 9. Kokia situacija dabar yra pas variantą numeris 9? Bei ką svarbu žinoti variantui numeris 9 apie šią jų situaciją. Variantas numeris 9, taip, jūsų situacija šiaip yra labai įdomi. Kiek suprantu, jūs ilgą laiką buvote užspausti, ar kažko bijojote, ar nuo kažko priklausėte ir dabar suprasite, kad atėjo laikas perimti kontrolę į savo rankas ir ją kardinaliai keisti tą visą situaciją. Ir kokia jūsų yra dabartinė situacija? Taip labai juokingai kortos išsidėstė. Gazas, stabdis, gazas. Na, galiausiai ta situacija įsivažiuoja, bet yra daug tokių kabliukų, abejonių. Tai dabar apžvelkime, kas čia per situacija ir tada ką svarbu žinoti, kas iš tiesų ten vyksta ir kodėl tai vyksta, taip? Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios kortos vežimas. Žmogus pagaliau nusprendžia, kad reikia kontroliuoti visą situaciją, paimti vadeles į savo rankas ir pasiekti to tikslo, kurį turi. Bet iškrenta kardų 8, moteris yra tiesiog įkliuvusi į tas pinkles, į tą labirintą, į tą situaciją. Tai gali būti išorinės kažkokios tai priežastis arba gali būti tiesiog baimė jūsų galvoje. Taip, jums baisu išeiti kažką tais kardinaliai keisti. Tuomet atsiranda vėl tokia labai kovinga energetika, kardų riteris yra pats greičiausias, pats aršiausias, žmogus pasiruošęs yra kovoti už savo tikslus, už savo norus, gali pasakyti aišku žodį, stipriai rėžti su savo žodžiais, taip, nukirsti kažką iš savo gyvenimo. Ir tuomet ateina tokios vėl 2 stabdžio kortos. Tai yra žinė, moteris turinti stiprią intuiciją ir reikia elgtis ne tik pagal faktus, bet ir pagal savo jausmus, kas vyksta jūsų viduje. Žinė dažniausiai reprezentuoja tarologus. Dėl to šita korta yra sakoma, kad atskleidžia paslaptį, kažką, ko jūs nežinojote. Tai ar ateis kažkokia informacija jums netikėta, arba jūs suprantate, kad vis dar yra kažkokių tais povandeninių dalykų, kurie jums neaiškus. Ir tai yra labai rami korta, taip viskas vyksta jūsų viduje, intuicija, jausmai, analizė ir šalia iškrenta dar viena tos pačios energetikos korta atsiskyrėlis. Žmogus atsiskiria, kad suprastų, koks jo gyvenimo tikslas, kur link jisai nori judėti ir tuomet įsižiebia tas žibintas jo rankoje ir jam nušviečia teisingą kelią. Ir po tos analizės pagaliau jisai pilnai išsilaisvina ir iškrenta lazdų 8
aštuonetas tai yra labai greita korta, kuri rodo, kad situacija įgyja pagreitį. Ar pas jūs atkeliauja ta žinia, kurios jūs laukiate, kuri galutinai jūs išvaduoja. Ar jūs nusprendžiate labai staigiai taip rizikuoti, persikelti, išsikraustyti. Kažkas vyksta labai greitai, gali būti net ir netikėtai taip, ir pagaliau jūs išsilaisvinate. Tai pradžioj jūs suprantate, kad reikia imti kontrolę į savo rankas, bet dar yra kažkokie ribojimai, bet tie ribojimai jau jūs pradeda erzinti ir pas jūs kyla tokia agresija. Galiausiai dar kartą vyksta kažkoksai tai atsiskyrimas, pamąstymas, ar aš tikrai viską žinau, ar jau viskas man aišku, suprantate savo vidinį pasaulį, ko iš tiesų norite ir pagaliau galutinai nusprendžiate judėti į priekį, tiesiog skrieti labai greitai, taip. Dabar, ką reikia žinoti apie visą šitą situaciją? Visų pirma, tai jums iškrenta kardų devynetas. Kardų devynetas rodo sumaištį mūsų galvoje, kad visos baimės yra mūsų galvoje. Greičiausiai jūs patys savo draudžiate, taip, jūs patys ir užrišote savo akis, nes šita moteris atsigula į lovą ir mintise tiesiog sukasi viskas iki blogiausių scenarijų, taip, ir jinai nežino, kaip suvaldyti tas savo mintis. Tuomet jums iškrenta monetų ketvertas. Tokio santaupų korta, saugumo korta, taip, ir komforto korta. Šita korta yra viena tokia lėčiausių, žmogus labai nenori išeiti iš šito komforto. Kad ir kaip jam būtų kažkas nepatogu, nemalonu, jisai vis tiek nesiryžta to komforto atsisakyti. Tai panašu dėl to pas jūs ir yra gazas stabdis, nes jūs vis dar bijote išeiti iš to komforto, taip? Ir visa šita situacija susijusi su tam tikrų komfortų, kuris gali būti toksiškas, bet vis tiek jūs laikotės jo įsikabinę, nes o jeigu gyvenimas neatneš nieko geresnio, taip? Ir tuomet iškrenta velnias didysis arkanas. Vėlgi mes matome porą surištą grandinėmis. Čia jau yra jums ženklas išsipančioti iš tų grandinių. Dėl to jūs turite spausti gazą, taip? Tos grandinės gali būti manipuliacijos, toksiški žmonės, toksiški darbdaviai ar toksiški asmeniniai santykiai, ar jūsų priklausomybės, galbūt jūs turite kažkokių tai stiprių priklausomybių, taip? Reikia jums išsilaisvinti ne tik iš komfortą, bet ir iš priklausomybių. Gyventi pilna širdimi, tokį įdomų gyvenimą, kad jums nesinorėtų svaigintis, taip? Arba jūs tikite, kad geresnio partnerio negu šis jūs nesurasite, taip? Nors pilnai esate toksiškose santykiuose, kurie jums neleidžia net naktimis ramiai miegoti. Ir tuomet iškrenta kardų dama, tai šita moteris gali būti įsipynusi į visą šią situaciją, jinai gali būti oro stichijos, vandenis, dvyniai arba svarstyklės, arba čia jums teks jau priimti tokią poziciją kardų damos. Kardų dama mąsto labai racionaliai, logiškai, pas ją emocijos atjungtos, jinai grindžia visą situaciją faktais, taip, ir taipogi tas kardas gali labai griežtai nukirsti kažką iš jos gyvenimo. Pagal specialybę šita moteris gali būti moteris dirbanti su komunikacija arba metaliniais įrankiais. Tai gali būti gydytoja, chirurgė, tai gali būti teisininkė, notarė, vertėja, dėstytoja, galbūt toks žmogus bus jūsų rate ir jums reikės jo pagalbos, taip? Taipogi velnias gali rodyti meilės trikampį, tuomet jums iškrenta taurių trejetas, irgi 3 žmonės, taip? Kažkam tai vėlgi gali būti dar viena indikacija į meilės trikampį, jeigu žinote, kad meilės trikampio nėra. Tai jūs atrandate stiprybę kažkokiuose tai artimuose žmonėse ar drauguose ir tas palaikymas, ta bendrystė jūs atveda iki mirties kortos. Būtent tas dalgis ir išlaisvins jūs iš tų grandinių. Mirties korta yra transformacijų korta, atgimimo korta, kai gali keistis jūsų išvaizda, kai gali keistis jūsų sąmoningumas, kai gali keistis jūsų statusas, jūsų kasdienė rutina,
viskas, kas susijęs su atgimimu, taip. Galbūt jūsų šeimos nariai ar draugai tiesiog atves jūs į protą. Jūs pradėsite blaiviau mąstyti, ar kreipsitės į kažkokį profesionalą, kuris pasakys, kad, šitas kontraktas tai yra visiškai neteisėtas. Ten yra daug povandeninių kažkokių situacijų, sakinių, kurių neturėtų būti, taip, kažkokia tai kontrolė, priklausomybė. Tai ar jūs priklausote nuo kito žmogaus ar nuo situacijos, ta velnio korta, tos pagundos gali būti, kad tiesiog jūs turite didžiulę baimę išeiti iš komforto zonos. Ir galbūt tie draugai jūs padrąsins, bet pagal taurių trejetą tuomet labai svarbu yra, kad jūs atsivertumėt emociškai tiem žmonėm. Tokiu būdu jie jums padės ir jūs pribręsite tai transformacijai, kad jūs ateinate su tuo dalgiu ir sakote, aš keičiu savo gyvenimą. Ir tokiu būdu pagaliau pas jūs įsijungia tas gazas pilnai iki dugno ir jūs išeinate iš tos situacijos. Taip? Ar tai baimė keisti darbą, ar tai baimė keisti santykius, ar tai baimė persikraustyti, jūs pagaliau tai padarote. Plius jeigu yra judėjimo kortos, tai pas jūs čia tokios kortos, kurios pasižiūrėkite, žirgas, lazdos skrendančios, visos šitos kortos gali rodyti keliones. Tai arba jūs absoliučiai stovite ir analizuojate, arba jau, taip sakant, kraustotės, skrendate kažkur, tai gali būti net ir tokios persikraustimo situacijos. Tai galiausiai, ką jums svarbu žinoti apie visą šitą situaciją, kad daug dalykų yra jūsų galvoje, kad jūs patys save ribojat, o reikėtų kaip tik save padrąsinti ir nepabijoti išeiti iš to komforto zonos, išsilaisvinti iš tų grandinių, pasikreipti į protingą žmogų tos srities specialistą arba patiems imtis to racionalaus loginio mąstymo, atsiverti žmonėm, kurie yra taipogi šalia jūsų ir tas visas palaikymas, išsilaisvinimas iš baimių atveda pas jūs iki tos transformacijos, jūs ateinat su dalgiu, nukertat visas grandinės įsipareigojimus ir laisvai kaip paukščiai išskrenda taip savo naujų perspektyvų link. Tai tokia graži jūsų istorija, nepamirškit spausti gazo iki dugno. Tai visi, kurie pasirinkote variantą numeris 9, linkiu jums didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. O jeigu norėtumėt detaliau pažvelgti į šią situaciją, apsilankykit elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. O mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 10. Kokia dabartinė situacija pas variantą numeris 10? Bei ką svarbu žinoti variantui numeris 10 apie šią jų situaciją. Taip, variantas numeris 10. Jūsų situacija panašu, kad čia greičiausiai bus darbinė, kažkokia tai finansiniai, karjeros tikslai ar savirealizacijos. Jums iškrenta monetų aštuonetas. Monetų aštuonetas yra žmogus, kuris investuoja daug laiko, energijos į savo sritį, į savo amatą, jisai domisi, jisai yra savo srities profesionalas, jisai yra orientuotas į kokybę, detalės. Šalia iškrenta 2 riteriai, lazdų riteris ir monetų riteris. Čia yra gana tokios skirtingos energetikos, šitas riteris yra ugningas ir jisai kartais nori rauti iš vietos, kažką padaryti greičiau, impulsyviau. Šitas riteris tuo tarpu yra labai lėtas, praktiškas ir jūsų viduje gali kilti tokia sumaištis, jūs norite greičiau pasiekti savo tikslo, kartais jūs norite rauti į priekį, rizikuoti impulsyviai, o kartais jūs prisimenat, kad ne, reikia būti ramiems, išlaikyti pastovumą, tam tikrą balansą, tam tikrą stabilumą, pastovumą ir iš lėto investuoti laiką, finansus, eiti savo tikslo link. Lūžis pas jūs prasideda ties 4 korta, jums iškrenta velnias ir mes čia matome aštunkojį, taip?
kuris gali sutrupinti tą laivą. Tas velnias, ar tai jūsų baimės, ar tai jūsų priklausomybės, ar tai jūsų įsitikinimai, gali būti, pavyzdžiui, kad jūs taip užsifiksavę į tą savo tikslą, kad tai tampa jau nebesveiku apsėdimu, kad kitos gyvenimo sritis jums jau nebeegzistuoja ir jūs tampate taip labai jau toksiškai priklausomi nuo visos šitos situacijos. Kažkam tai gali būti, kad jūsų kelyje pasimaišo toksiška valdžia, kažkas, kas jūs per daug kontroliuoja. Tik išsilaisvinę iš to velnio, jūs nukeliaujate į saulę. Būtent tą saulę, kurią jūs išsirinkote, taip jums va čia va jinai ir iškrito. Va tas va švyturys. Pagaliau jūs suprantate, kur link jums reikia judėti. Ir tuomet jau jums iškrenta monetų valetas. Monetų valetas gali kažkam reprezentuoti vaikus, kažkam tais naujus finansinius projektus ar studijas, nes monetų valetas yra tik pirmi žingsniai. Jeigu pinigai, tai jie bus maži kol kas, kol jūs jų neužauginsit. Tai gali būti pas jūs lūžis, kad jūs ilgą laiką dirbot, va tas monetų 8, jau gan aukšti pinigai, ir norėjot pasiekti dar, bet atsitinka lūžis, po kurio jūs išsilaisvinat, daugiau džiaugsmo, daugiau brandos, daugiau aiškumo, sėkmės, bet jūs tam tikrus savo rezultatus galit nunulinti, nes jūs iš 8 nukeliaujate į monetų valetą, taip? Kažkam iš jūsų tai nebus nunulinimas, bet tai bus dar naujos geresnės kažkokios tai perspektyvos, taip? Bet dabar kalbant apie tą velnę, kas čia gali būti, ką jums reikia žinoti apie tą situaciją, viską, ką reikia žinoti, jums iškrito antroj eilėj, taip? Ir pirmoji jūsų korta, lazdų ketvertas, tai yra tam tikras fundamentas, kuris jau yra sukurtas, taip? Pasižiūrėkite, čia ta pati korta, tik čia jau švyturiai šviečia, čia kol kas dar nešviečia. Lazdų ketvertas. Fundamentas, kažkas tai aiškaus, saugaus, komfortiško. Šita korta gali reprezentuoti būtent tą monetų 8, kad jūs jau buvot susikūrę kažkokią tai fundamentą, jūs buvote profesionalai, jūs žinojote, ką jūs darote, taip, ir šita korta vėlgi tą patį simbolizuoja. Bet po to iškrenta kardų 5. Ir būtent šitas 8-kojis velnias gali sujudinti šitą laivą, taip. Kardų 5 gali rodyti pykčius. Ir tie pykčiai galbūt susiję, kad jūs per daug dirbat, ar kad jūs neskiriat laiko kitom gyvenimo sritim, arba jūs lipsite per visų galvas, kad įgauti šitą rezultatą, taip? Tai kardų 5 rodo, kad taip, jūs galite gauti tą rezultatą, bet tai nebus komfortiška, reikės su kažkuo ginčytis, reikės kažkam kažką įrodinėti, reikės prieš kažką tais laimėti, taip, ir dažniausiai kardų 5, jeigu jau įvyksta pykčiai, tie žmonės, kurie pralaimėjo, dažniausiai prisimena šitą pralaimėjimą ilgai ir nelabai jūsų mėgsta ir nelabai su jumis nori bendrauti. Bet jums iškrenta monetų 9, dar aukštesni finansai negu buvo čia. Monetų 9 yra dažniausiai vieno žmogaus pasiektas rezultatas, nuostabus rezultatas, toks jausmas, kad jūs neužsisėdėjot tam komforte, jūs turėjot kažkokių iššūkių, jūs juos praeinat, jūs dar labiau užaugat, jūs dar labiau brandesni, jūsų statusas užauga, jūsų finansinė padėtis gali pagerėti. Toks jausmas, kad jūs kovojat su to velniu, ar ta priespauda, taip, kardų 5 gali rodyti, kad iš kažko gaunat priespaudą, kažkokį toksiškumą, bet jūs su juo susitvarko, taip, pas jūs atsiranda tas monetų 9, pasižiūrėkit, vyrukas su turtais, pasitikėjimas savimi trykšta per kraštus, statusas yra, pasitikėjimas ramybė yra. Tuomet iškrenta imperatorienė, kažkam tai gali būti antra pusė, kažkam tai gali būti mama, žmogus, kuris gali jumis pasirūpinti, arba žmogus, kuris gali būti jums tinkamas partneris, kad pasiekti visų savo tikslų, jinai gali pastumėti jūs tinkamą linkme ar sustabdyti ten, kur nereikia kažko tais daryti, taip. Jeigu esat moteris, tai galite būti jūs, kad pagaliau jūs jaučiatės, kad esate toje
moteriškoje galioje, kad jūs turite įtaką, jūsų finansinė situacija gera, savirealizacijos esate tam tikros pasiekę, taip, ir jūs ir toliau eisite savo tikslo link. Tuomet jums iškrenta lazdų septynetas. Lazdų septynetas vėlgi rodo, kad žmogus turi įrodyti kitiems, kad jisai yra to vertas. Vėlgi reikia stovėti ant scenos, sakyti, kokie jūsų pasiekimai, ką jūs pasiekėt, kodėl jūs to verti. Tai gali būti, kad yra kažkokia tais stipri atranka į tą darbo poziciją, taip, ar daugelis nori šitos studijų vietos. Kažko gali daugelis norėti ir jums reikės parodyti, kad jūs esate to labiausiai verti. Taipogi tai yra plėtros korta. Ar plečiam savo verslą, persikeliam į elektroninę erdvę. Ar keliaujam, plečiam savo pasaulėžiūrą, ar plečiam šeimą, taip. Bet šita korta vėlgi nėra komfortiška, jinai gali rodyti, kad reikės nubrėžti ribas, neleisti tam tikriem žmonėm jų peržengti. Taip, vėlgi, tas aštunkojis labai norėtų supančioti, taip, tiek šitoje kortoje, o jūs turite atlaikyti. Bet galiausiai kažkas griūna pagal bokšto kortą. Bokšto kortoje dažniausiai mes matome griūnantį bokštą. Griūna bokštas dėl to, kad pamatai nebuvo tvirti. Šiuo atveju mes matome tą patį aštunkojį, kuris pilnai pasiglemžė šitą laivą. Vyksta kažkokia tai staigi transformacija, kurios jūs galbūt nesitikėjote. Ir ta transformacija pradžiai gali atrodyti nekomfortiška. Ir jums gali atrodyti, kad nyksta viskas, ties kuo jūs dirbote. Taip, tas laivas, jisai yra pilnai užgrobiamas to aštunkojo. Taip, mes matome dar ir žaibai, kaip iš giedro dangaus į tą laivą trenkia. Situacija gali būti galiausiai pilnai sumišusi, bet po to aštunkojaus pas jūs ateina švyturys, ta saulė, ta šviesa, kuri jums atidaro naujas perspektyvas. Tai būtent jūsų lūžis atsiranda toje velnio kortoje, per kančias į žvaigždės, kad ir kaip gali atrodyti kažkas tai skausminga, neteisinga, galbūt ėjote ne tuo keliu iš tiesų, ar tai nebuvo jūsų pašaukimas, ar ne toje lokacijoje, ar ne su tai žmonėmis, kažkas neis pagal planą ir tai yra pats geriausias planas ir tai yra pats geriausias scenarijus jūsų atveju, taip? Nes jūs čia labai norėjote susikurti stabilumą, augti tuo pačiu, taip, plaukti į naujus horizontus, bet atsirado jūsų kely tas velnias. Ar tai yra baimės, ar tai yra toksiški žmonės. Galbūt jūsų tame kelyje buvo toksiškas vadovas, toksiški kolegos ir jūs galvojat, nesvarbu, vis tiek aš kažkaip tais juos ignoruosiu, apsimesiu, kad viskas gerai, bet iš tiesų tai nėra gerai, taip. Vis dėlto galiausiai tas velnias, tas aštunkojis pasiglemžia tą laivą. Aišku, turėsite čia kažką gal atstovėti ar įrodyti, tai užaugins jūsų pasitikėjimą savimi, bet vis tiek galiausiai kažkas griūna. Ar jūs tai sugriausite ir kažkam pasakysite, žinot, įgryso man, išeinu aš iš čia. Ir tuomet jums saulė pradeda šviesti, jūs suprantate, pažiūrite į gyvenimą visai kitaip. Arba gali būti, kad kažkam įgrys jūsų tie konfliktai ar bandymas kažką pasišakoti, būti tokiais maištininkais. Kažkam gali įgrįsti ir sakyti, žinai, ką tu atleistas, taip, bet visa tai tik į gerą. Tik labai svarbu, kad daugiau jūs nebekontroliuotumėt savo gyvenimo taip stipriai, kaip jūs bandėte tai padaryti čia. Nes gali būti, kad jūsų pačių perdėta kontrolė ir priveda prie to bokšto, taip. Aišku, galiausiai jūs suprantate, kad visa tai buvo į gerą. Gal ne per vieną dieną ateina tas suvokimas, bet jūs einate į saulę, taip. Bet daugiau pasistengkite šitame gyvenimo etape nebekontroliuoti visko taip apsėstai, kaip jūs galbūt norėjote tai daryti iki to aštunkojo. Ir kai jūs imsitės veiksmų, bet suprasite, kad ne visada viskas priklauso nuo jūsų ir šiek tiek atsipalaiduosite, tokiu būdu jūs leisite gyvenimui jūs natūraliai, ramiai, harmoningai
pakreipti tinkama linkme, taip, be tų intensyvių laivo skendimo Titaniko situacijų. Svarbiausia, kad jūs iš viso šito pasimokytumėt ir stvertumėt tą saulytę, tą naują šansą, kuris pas jūs atkeliauja. Tai visi, kurie pasirinkot variantą numeris 10, linkiu jums didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na, o jeigu norite detaliau paanalizuoti savo šią situaciją, nepamirškite apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 11. Kokia yra dabartinė jų situacija? Bei ką svarbu žinoti variantui numeris 11 apie šią jų situaciją. Taip, variantas numeris 11, noriu šiek tiek pradėti nuo kito galo. Esminė žinutė, ką jums nori kortos pasakyti, tai yra pas jūs atkeliauja galimybė, šansas, kurio jūs tiesiog negalite praleisti. Tai yra kaip gyvenimo lūžis prieš ir po, tam tikras pabudimo momentas, kai jūs pagaliau pabundate ir suprantate, kaip jums reikia gyventi, kaip jūs norite gyventi, ką jūs norite daryti ir yra didžiulės pozityvios perspektyvos. Pradėti noriu nuo kokia yra dabartinė jūsų situacija. Jums iškrito kardų tūzas, kuris būtent įrodo, kad ar kažkas su jumis susisiekė, ar kažkas kažką pasiūlo, ar jums patiems šauna idėja, tai yra kažkokia nauja pradžia. Gali būti susijęs su komunikacija, gali būti naujos sutartis, nauji dokumentai, leidimai, vizos, susitarimai, kontaktai, kažkas labai svarbaus. Ir gavę tą žinutę, jūs kažkaip abejojate, jūs nepasitikite tuo, nes jums iškrenta didysis arkanas atsiskyrėlis, žmogus, kuris atsiskiria ir taip lėtai bando viską išanalizuoti. Prieš pradedant, galbūt jums teks atsiskirti, kad suprasti, ko jūs iš tiesų norite iš gyvenimo, ir tuomet tas atsiskyrėlio žibintas pradeda stipriai šviesti ir jums nušviečia kelią, ką jūs turite daryti toliau. Ir tas momentas yra lemtingas, kuris atneša jūsų gyvenimą tam tikrus pokyčius. Ir jūs turite suprasti, kad tas kardų tūzas, ta žinia, tas skambutis, ta informacija, ta galimybė yra jūsų gyvenime labai svarbi ir jos jums negalima pražiopsoti. Dabar grįžkime šiek tiek į istorijos pradžią. Iki to pasiūlymo, kas pas jūs vyksta. Na, apskritai, tai jums iškrito monetų 10. Monetų 10 rodo puikią finansinę situaciją, arba puikius šeimyninius santykius, arba ir šeimą kaip vertybę, ir gerą finansinę padėtį. Kažkokia tais yra harmonija, stabilumas. Taipogi iškrenta didysis arkanas jėga, stiprybė, tai yra brandaus žmogaus korta, žmogaus, kuris geba kontroliuoti savo emocijas, labai šarmingo, charizmatiško žmogaus korta, kuris traukia kitų žmonių dėmesį, atrodo gražiai, nebijo rizikuoti, žvelgia savo baimėm į akis, taip tas liūtas yra tos merginos baimės. Taipogi jinai šitą liūtą sutramdo ne agresija, o vidinė energija, kuri pas ją keliauja iš visatos būtent per tą begalybės ženklą, kuris yra virš jos galvos. Yra daug energijos, gera sveikata, ar turtas užgyventas, ar verslas kažkoks, ar šeima stipri, kažkas, viskas atrodo kaip ir gerai, taip. Kabliukas yra kardų 6, galbūt turėjot kažkokią tai situaciją, kuri buvo toksiška, skausminga ir jūs dabar gyjate, jūs pasiruošę paleisti tą situaciją.
Galbūt jūs paleidžiate tos pinigus, taip, nors nematau pas jūs finansiškai prastų kortų, bet vat atrodo viskas gerai, finansai, ta stiprybė, jėga, sveikata, šarmas, bet kažką jūs čia norit paleisti ar keliauti į naują lygį, taip? Šalia iškrenta taurių šešetas, kardų ir taurių šešetas. Atkreipkite dėmesį, kad šitie žmonės atsisukę vienas į kitą. Galbūt tai yra kažkokie tai santykiai, kuriuos jūs norite paleisti. Taurių šešetas ypatingai rodo nostalgiją, praeitį, žmonės iš praeities. Galbūt jūsų dabartinė situacija yra gera, bet jūs vis prisimenat, pavyzdžiui, tą žmogų, kaip viskas vystėsi su juo, kaip viskas buvo. Tai netgi gali būti, kad kardų šešetas jums rodo kelionę į vietą iš praeities, ar kad jūs kelionėje sutinkate seną pažįstamą ar buvusią meilę. Ar kad jūs sutinkate naują žmogų, bet jausmas toksai, lyg jūs jį pažinotumėt ilgus metus ir galbūt tas pasiūlymas būtent ir ateina iš šito žmogaus, taip? Atsiskyrėlis taipogi yra tam tikro gijimo korta, kai reikia pabūti vienumoje, viską suvirškinti ir išgyti ir tada jau priimti sprendimą. Ir gerai, kad jūs leidžiate savo sustoti, paanalizuoti, atsikvėpti ir tik tuomet jau grinai suvirškinti visą informaciją ir priimti sprendimą, taip? Bet ar šitas susitikimas yra jums labai svarbus, taip, pavyzdžiui, su žmogumi iš praeities? Ar ta kelionė bus labai svarbi, jeigu su kardų šešetu jūs kažkur iškeliaujate, jinai jums gali būti labai svarbi, jūs ten galite sutikti savo žmogų, ar kažkokį tai pasiūlymą gauti, ar jūs pagaliau suprantate, kad jums pavyksta paleisti praeities situaciją, taip, dabar pas jūs viskas gerai, bet viduje dar kažkas buvo, taip, iš praeities nuoskaudų. Ir jūs pagaliau jaučiate, kad pagaliau mano tokia sėkminga išorinė situacija padeda man pagydyti viską, kas mano viduje buvo dar neišgyję. Ir su tuo pagijimu pas jūs ateina tas naujas šansas, nauja idėja, taip? Ar jums pačiai šauna tą idėją, ar kažkas jums kažką pasiūlo? Ir ką reikia žinoti jums apie šią situaciją? Pirma korta, kur jums iškrenta didysis arkanas teismas, tai yra karmiškiausia korta, sakyčiau. Joje angelas atkeliauja pasakyti numirusiems, ar jie keliaus į rojų ar į pragarą. Mes matome angelo rankoje smėlio laikrodį, kad atėjo metas. Tai yra tas lemtingas momentas, kai nuo šiol viskas keičiasi. Na, čia tokia jūsų jau prognozė tokia yra karmiškiausia, sakyčiau, nei vienos, nebent gal 12 bus, bet visos kitos tam tikri sunkumai, išbandymai paleisti ar kaip tik įsikibti, daryti toliau, tęsti. O pas jūs toks jausmas, kad turit nepražiopsoti šansų ir tas šansas, ta situacija, net jeigu jums atrodys, ai, čia sutikau žmogų iš praeities, ar čia kažkoks atsitiktinumas, joks čia neatsitiktinumas. Šita situacija pas jūs anksčiau ar vėliau turėjo grįžti, ateiti. Teismo korta yra labai supurtanti jūsų vertybės. Būtent kai iškrenta teismo korta, jinai rodo, kad gali transformuotis jūsų vertybės, kas buvo labai svarbu, tampa nebesvarbu, kas buvo nesvarbu, tampa svarbu. Ir tai netgi gali būti, kad šitas tūzas rodo ne kažkokius žmonės, kurie kažką pasiūlys, o kad jūs vieną dieną pabundat ir jums tiesiog ateina toks nušvitimas, kad aš visą laiką, pavyzdžiui, gyvenau ne savo gyvenimu. Ar aš nugyvenau tiek metų, o vis dar nepadariau tų dalykų, kuriuos visada svajojau padaryti. Ir atsiranda tas supurtimas, taip? Na, tai yra traukinys, į kurį jums negalima pavėluoti. Ta žinia, tas pasiūlymas, tas vertinimas, tas pokytis kažkoks, jisai turi daug perspektyvų, nes jums iškrenta, pasižiūrėkite vienas po kito 2 tūzai. Monetų tūzas ir taurių tūzas, kas rodo ir kažkokį materialų apčiuopiamą finansinį pagrindą, perspektyvą, taip, tiek ir jausmus, harmoniją, meilę, ryšį,
paramą, pagarbą ar kūrybinius kažkokius dalykus. Šitos dvi energijos pas jūs gali susiderinti taip, jeigu jūs pabusite iš to miego, iš to sapno, jeigu jūs suprasite, ką reikia daryti. Ir tuomet jums iškrenta dar vienas stiprus didysis arkanas pasaulis, kuris rodo tam tikrą periodą, cikliškumą, kuris pasibaigia. Galbūt pas jūs atkeliauja vėlgi kažkoks periodas iš praeities, taip, kad apsisuko ratas ir vėl pas jūs atkeliauja, pavyzdžiui, tas žmogus, taip. Taipogi šita korta rodo ne tik vieno periodo pabaigą, bet su periodo pabaiga ateina ir pradžia, taip. Tai yra triumfo korta, tai yra tam tikrų pasiekimų korta ir taipogi šita korta rodo, kad užbaigę šitą periodą jūs lipate laipteliu aukščiau. Būtent tas lipimas aukščiau ir yra ta teismo korta, tie tūzai, tos perspektyvos, kurios jūsų laukia. Tai galbūt prieš pradedant visą šitą, jums reikia kažką pabaigti. Ir va tas lazdų devynetas po to iškrenta. Lazdų devynetas rodo, kad jūs jau arti pabaigos esate, kaip šita, taip ir šita korta. Ir lazdų devynetas rodo dažniausiai už žmogų, kuris nepilnai sveikas, kuriam net reikia remtis į lazdą, kad jisai kažkaip praeitų, išgyventų, išlauktų, pabaigtų. Bet šita korta visada sako, nemeskite to, ką pradėjote ir sėkmingai užbaikite. Tai vat panašu, kad čia pas jūs miksuojasi ir pradžios, ir pabaigos. Pas jūs gali ateiti kažkas naujo ar idėjos naujos, bet prieš pradedant tai, nepamirškite kažką pabaigti savo gyvenime, kad ir kaip jau būtų neįdomu, nuobodu, sunku, pabaikite, taip. Jums galiausiai iškrenta monetų šešetas. Monetų šešetas gali rodyti, kad pabaigę tai jūs gausite kažkokią tai finansinę naudą, finansinį rezultatą. Arba gali būti, kad gausite kažkieno tais pagalbą. Šita korta visada yra puikiai, kaip aš sakau, kadangi monetų šešetė yra žmogus, kuris duoda, yra žmonės, kurie ima. Ką tai reiškia? Jeigu jums trūks pinigų, bus žmogus, kuris jums finansiškai padės. Jeigu jums netrūks pinigų, tai gali būti, kad jūs būsite šitoje pozicijoje ir turėsite pakankamai, kad ir kitiems padėtumėt, taip? Tai bet kokiu atveju mes čia matome tam tikras sujudimo ir naujų perspektyvų pradžias, bet tuo pačiu mes matome dar dvi tokias kortas, kurios sako, kažką reikia uždaryti, kažką pabaigti ir gauname mes monetų šešetą tam tikrą rezultatą finansinį, taip. Kažkam iš jūsų gali būti, kad visa tai persipins vienu metu, kadangi vieną pradedat, kitą užsibaigia. Taipogi lazdų devynetas gali rodyti, kad dėl savo praeities tų traumų, skausmų, jūs galbūt ne taip lengvai įsileidžiat žmonės į savo ratą ar į savo širdį. Kadangi devynete mes matome žmogų, kuris yra jau nubrėžęs tam tikrą sieną, taip, su savo ta lazda, nubrėžęs tam tikrą ribą ir taip, jisai jau gavo daug patirties, jisai yra dabar brandesnis, jisai pilnai yra pasiruošęs tam naujam etapui, jisai žino, kaip reikės elgtis ir ką reikės daryti. Ir jūs galite gauti būtent kažkieno paramą, taip, jeigu jūsų tai naujai pradžiai reikalinga parama, jūs galite ją gauti, nes taurių šešetas jums rodo žmogų, kuris gali jūs paremti ir taipogi monetų šešetas vėlgi rodo, kad tikrai jeigu reikės išteklių, finansų, jie atsiras. Taipogi šitos abi kortos, jeigu ne pabaigos, gali rodyti kelionę persikraustymą, nes pasaulio korta yra atsakinga už viską, kas yra susijęs su užsieniu. Tai yra kitos kultūros, kitos tradicijos, užsieniečiai žmonės, kitos šalis, taip. Ir lazdų devynetas, ta sienos situacija, tai gali būti valstybės siena. Tai galbūt ta nauja pradžia pas jūs gali būti susijusi su kita šalimi, kita valstybė ir būtent ten nukeliavę jūs turėsite tą naują perspektyvą. Ir galbūt tas kardų šešetas jau įrodo, kad jūs kažkur tais keliaujat, taip, jūs ieško to šansų, tos galimybės ir tas šansas atkeliauja. Dabar labai svarbu, kad jūs to šansų pasinaudotumėte, taip. Bet jau čia yra tokia karminė situacija, jinai turėjo nutikti, jūs jau ten nepergyvenkit, negalvokit, kad aš gal kažką ne taip padariau, gal šita situacija yra negera.
Galbūt čia yra pilna iliuzijų, gal man nereikia čia eiti, gal čia nesaugu, ne. Šita situacija turėjo būti ir jūs turite ją praeiti. Jūsų evoliucijai, jūsų brandai, jūsų likimui šita situacija yra labai svarbi. Taip kad būtinai pasinaudokite šią pas jūs atėjusią progą. Tai visi, kurie išsirinkote variantą numeris 11, linkiu jums didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na, o jeigu norite į visą šitą savo situaciją pažiūrėti giliau, nepamirškite apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 12. Kokia yra jų dabartinė situacija? Bei ką svarbu žinoti apie šią situaciją variantui numeris 12. Na kągi, variantas numeris 12 mūsų paskutinysis variantas ir jūsų variantas, sakyčiau, tiesiog pilnas sėkmės, pilnas perspektyvų. Toks jausmas, kad pagrindinį žingsnį jūs jau žengėt, o nuo dabar bus tik geriau. Pas jūs yra tiek stiprių pozityvių kortų, kurios krito viena po kitos. Vienintelis dalykas, ką jums reikėjo padaryti, tai ar kažkur persikraustyti, ar kažką paleisti, nes jums iškrenta kardų šešetas. Kardų šešetas rodo, kad jūs turite paleisti kažkokį toksiškumą, kažkokias tai nuoskaudas, arba persikelti į kitą vietą, kur nebūtų ar tų žmonių, ar jums tiesiog neprimintų tos situacijos, taip? Tai vat kardų šešetas, ta vienintelė korta, kuri rodo tam tikrą gijimą, išėjimą iš sudėtingos situacijos ir nuo šiol turi būti geryn, taip? Šalia iškart iškrenta kitas šešetas, lazdų šešetas, kuriame mes turime moterį nugalėtoją. Jinai keliauja savo naujų tikslų link, jinai su laurų vainiku ant galvos, jinai kažko tais pasiekė, jinai didžiuojasi savimi, kad galbūt iš to užburto rato išėjo, ar kad jai pavyko persikraustyti, ar kad jai pavyko palikti kažkokią tai negerą ar darbinę ar santykių situaciją, taip. Atsiranda tas laimėtojo nugalėtojo momentas, kad jūs patys savimi galite didžiuotis, kad jūs tai padarėte. Tuomet jums iškrenta lazdų dama, jinai gali būti ugnies stichijos moteris, tai yra liūtas avinas šaulys. Tai gali būti moteris įsipynusi į šitą situaciją, arba tai galite būti jūs, jeigu esate moteris. Ir šita moteris yra ugninga, jinai daro tai, ką jinai nori, jinai nelaukia niekieno pagalbos, jinai yra labai motyvuota, pilna entuziazmo, ugnelės, kibirkštėlės veikti, daryti. Tada iškrenta monetų tūzas, kuris rodo kažkokias tai finansinės naujas perspektyvas, kažkokiam tai fundamentui, tai gali būti net jeigu santykiai, tai yra kažkoksai tai materialus apčiuopiamas fundamentas su antraja puse. Jeigu tai darbas, tai yra kažkoksai tai pasiūlymas. Ar netgi, pavyzdžiui, galimybė sukurti, atsidaryti savo verslą, taip? Ar naujos studijos. Einate link kažko geresnio finansinio materialaus, taip? Jums iškrenta taurių trejetas. Tai yra 3 žmonių ar didesnės grupės bendruomenės korta, ypatingai kurie jausmiškai yra sujungti emociškai, taip, kurie gali pasipasakoti vieni kitiems. Tai rodo, kad yra palaikymas, ar artimų žmonių, ar draugų, jūs turite kažkokią tai bendruomenę, arba ta bendruomenė gali ateiti būtent su šitu finansiniu pasiūlymu. Ir tuomet jums iškrenta taurių karalius. Tai yra vyras, vandens stichijos, skorpionas, vėžys, žuvis, arba labai jausmingas vyras, emociškai intelektualus, galintis sukurti emocinį saugumą moteriai, suprantantis jos situaciją, labai empatiškas, išklausantis. Ir va čia susitinka ugninga, motyvuota moteris ir vyras, kuris gali ją paremti. Tai gali būti jūs ir jūsų antroji pusė, galbūt nauja kažkokia tai simpatija. Tai gali būti ir jūsų mama ir tėtis,
ar brolis sesė, kažkokie tai žmonės įsipynė į šią situaciją, taip, bet kokiu atveju mes matome, kad yra išeinama iš toksiškumo, pasirenkama gyti, pamiršti, atsiranda tas toksai laimėtojo nugalėtojo momentas, yra moteris labai aktyvi, yra kažkoksai tai pasiūlymas, nauja galimybė, yra žmonių palaikymas ir yra kažkoksai tai vyrukas. Tai kaip ir sakau, viskas čia pas jūs eina nuostabiai. Vienintelis dalykas tai yra tas kardų šešetas, kuris rodo, kad nuo kažko jūs nusprendėte išeiti, palikti, gyti ir tai jūs priveda prie gerų naujų perspektyvų. Dabar ką jums yra svarbu apie savo šitą situaciją žinoti? Net nežinau šiaip nuo ko pradėti, ar nuo pradžios, ar nuo galo. Pirmos 4 kortos yra pačios pozityviausios, tiesiog didžiausia sėkmė, didžiausia harmonija, pasitikėjimas savimi, monetų 9, aukšti finansai, ypatingai nepriklausomi nuo nieko finansai. Tai dažniausiai yra tai, ką žmogus pats užsidirbo, ką užsitarnavo, tai yra graži išvaizda. Visos 4 kortos rodo labai didelį patrauklumą, išvaizdą būtent taip, kad jūs patinkate savo, kad jūs spinduliuojate tą charizmą, tą patrauklumą, visų akis į jūs. Jūs tiesiog kaip magnetas visus traukiate. Ta pati saulė, kurią jūs išsirinkote, jums iškrito, kuri rodo, kad jūs esate matomi, jūs esate pozityvūs, jūs esate saulės spindulėliai, vėlgi nuostabi finansam korta, karjerai, asmeniniam santykiam, jeigu reikia šeimos pagausėjimo, irgi nuostabi korta. Taurių 9, mes turėjome monetų 9, dabar taurių 9. Taurių 9 rodo vidinę harmoniją, pasitenkinimą, vėlgi savimi. 9 tai pas mus yra individualistų kortos, žmonių, kurie yra vieni, žmonių, kurie džiaugiasi savo rezultatais, taip. Panašu, kad kyla statusas, kad galite įsigyti prabangos prekių, paslaugų, kad jūs jaučiatės, kad pagaliau užsitarnavote savo vietą po saule, kad galite kažką tai švęsti. Tarp kitko ir taurių trejetas čia gali būti šventimą, kažkokias tai šventes, galbūt net vestuvės gali būti taip, kurios yra švenčiamos. Taurių 9 taipogi žmogus kelia taurę, reiškia yra ką švęsti, gyvenimas yra gražus. Toliau krenta imperatorienė. Moteris savo moteriškoje galioje, jinai turi įtaką, jinai turi gerą finansinę situaciją, jinai myli save, jinai turi užtektinai pinigų, kad pasirūpintų savimi, kad investuotų į save. Taipogi turi pakankamai jėgų, energijos pasirūpinti visais aplinkiniais savo šeimos nariais. Jinai jaučia saugumą, stabilumą. Nuostabios kortos. Vienintelis dalykas, paskutinės 2 kortos ir va šita jūsų pirma korta. Jums iškrenta didysis arkanas mirtis transformacija. Tai reiškia, kad prieitumėt viso šito, jums reikės tam tikros transformacijos, atgimimo. Ar sena situacija gali transformuotis, arba jums reikės iš vis kažko tais atsisakyti, būtent, kad įplauktų jūsų gyvenimo tas naujas etapas. Šalia jums iškrito taurių šešetas. Taurių šešetas yra praeities korta, buvusių santykių korta, situacijų, kurios siejasi su praeitimi ir kurios jums sukelia tam tikrą nostalgiją. Ir vat kai šalia šitos kortos, jeigu ne su praeitimi, taurių šešetas tiesiog gali rodyti 2 žmonių gerą ryšį. Bet šalia iškrito ta mirties korta, kuri rodo, kad vis tiek kažkas turi transformuotis, kad jūs prieitumėt šitos būsenos. Tai gali būti, kad arba jums reikia transformuoti tuos santykius, arba jums reikia pažiūrėti į tą situaciją, galbūt skaudžią praeities situaciją, iš kito kampo, suprasti, kad ne šiaip savo jinai nutiko, kad galbūt tas žmogus turėjo su jumis taip pasielgti, kad jūs pasiektumėt pagaliau tos sėkmės, taip? Jūs turite būti dėkingiam už tai, kas nutiko, jūs turite atleisti. Ir toks jausmas, kad jūs prieinat tam tikrų išvadų ir jūs pradedat gyti. Ir tada prasideda tas jūsų kelias, kur ateina moteris, ateina vyrukas, ateina kažkokios tai galimybės, ateina laimėjimai, nugalėjimai ir čia pačios pozityviausios kortos. Galbūt jūs pagaliau jaučiatės mylima, trokštama, vertinama, taip.
Tai kaip ir sakau, daugiau pas jūs kažkokių tais kortų nėra, panašu, kad jūs jau žengėte tą žingsnį, jūs jau nusprendėte ar kažką paleisti, ar kažką tais iš praeities skaudaus užmiršti, taip, jūs jau ėmėtės to žingsnio ir kaip ir sakiau, nuo dabar viskas bus tik geryn. Mirties korta taipogi gali rodyti transformaciją jūsų kaip žmogaus ar išorės, ar apskritai iš jūsų pradės eiti kitokia energetika, taip, nes panašu, kad jūs jausitės laimėjo loterijoje, taip, kad jūs laimėjote gyvenimo loterijoje. Ir po tokių stiprių kortų tiesiog, privaloma yra pasikeisti, jūsų energetika keičiasi, jūsų išvaizda gali keistis. Kaip jūs kalbate, kaip jūs reaguojate, viskas gali pasikeisti. Tik nebijokite tos transformacijos, taip? Jūs einate teisingų kelių, jūs turite kažką paleisti arba kitaip pažiūrėti į tam tikrą situaciją. Kažkas gal turi atgimti. Gal netgi santykiai iš praeities turi atgimti, bet jūs tuomet turit pamiršti skaudžius momentus, taip? Nes šita korta sako, kad jūs turite pereiti į gijimo momentą. Ar jūs su kažkuo pasikalbat, atleidžiat, tokiu būdu jūs pradedat gyti, ar jūs persikraustot į kitą vietą, kad tų žmonių ir situacijų iš vis neprisiminti, taip? Jūs turite surasti būdą, kaip pradėti gyti ir nebemastyti apie tai, kas buvo praeityje. Ir tiesiog pas jūs viskas pradeda vystytis kažkaip tai sava vaga, viskas labai natūraliai ir labai sėkmingai. Tai net neturiu ką ir pridurti, paskutinis toks su trenksmu labai pozityvus variantas. Tai visi, kurie pasirinkot variantą numeris 12, linkiu jums didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos publikacijos, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. O jeigu norite į savo šią situaciją pažvelgti dar giliau, tai apsilankykite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. O mes, kaip visada, susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.